Labą vakarą, gerbėmėjai, OPTV tiesioginėme eteryje dar vienas kandidatas į kandidatus į prezidentus, Valdas Tutkus, generolas, prisistatantis taikos generolų. Čia jau jūsų... Čia ne aš prisistatau, mane taip pristato, Rūta, gal jau taip tiksliau reiškia. Labą dieną. Jau jūs išsižadėjote, pirmų sakinį išsižadėjote... Ne, aš neišsižadėjau, aš tiesiog, reiškia, mėgstu vadinti daiktus savo vardais. Ne jūsų autorystė. Mane pristato taikos generolų ir jūs aš labai didžiuojus. Ir Gediminas Merkys, profesorius, prisijungė iš Kauno ir jisai man padės iš tikrųjų ne taip įvertinti ir kritiškai gal įvertinti tai, ką pasakos generolas. Būtent apie taiką. Bet generolas... Tai sveiki, labai malonu jūs matyti. Ir čia yra siurprizas, čia tikriausiai, jūs dar jo nepamatėte. Nu ne, aš dar laukiu, kur tie skeletai, siurprizai. Skeletai spintoje. Bet žiūrėkit, jūs kažkaip tai labai rimtai sureagavote į tos skeletų spintoje. Jūs turit ką slėpti? Tai kad aš sureagavau. Nu, jūs iš karto vat sakėt, paskaičiau ir va čia laukiu. Tai dabar. Įdomugi, žinot, Rūta, sutikit, kad jūsų laidos yra įdomios, tokios užvedančios ir dabar skaitau. Ir galvoju, be bionės, kad rašo skeletai spintose, tai matomai pas visus kažko tai yra. Tai vat aš sėdėjau, galvojau, nu neaptikau, bet taigi žinot, kaip būna gyvenime. Tu neaptikai, už tave aptiko, kažką tai ištraukė, kažką sugalvojo, visai būna. Ir žinokite, na, skeletų neatsiranda, iš tikrųjų, dar neprasidėjus laidai, kaip jūs kovosite su šituo dalyku, kaip kandidatas, dar dabar ne geopolitika. Gerai. Pirmi klausimai, kurie ateina va čia į mūsų pokalbių kambarį, toksai kažkoks tai Gintaras, parašė tris klausimus. 2012 metais, nu pat žino, Tutkus jau buvo pagautas prie vairo neblaivus. Jam tuomet buvo nustatytas vidutinis 1,7 promilių girtų už vairo. Takar skirta 2200 litų bauda ir taip toliau. 18 metais Tutkus laikytas girtas už vairo paprašytas pareigūnui į alkotesterį pripūtė 1,5 promilės. Tai vidutinis girtumas ir taip toliau. O ką čia atsakinėti? Atsakymas labai paprastas, jeigu galima, jeigu klausimą gavau, tai aš dėkoju už klausimą, žinot, kaip sakoma, tas, kuris benodėmės tiglų metą į mane akmenį, tačiau aš padariau išvadas, aš jau 6 metus praktiškai neskaičiuoju. Ar arti 6 ar 6 metus nevartoju jokio alkoholio, nei laus, nei vyno, nei kito. Kartais yra sveika prisiminti, šiaip sako, tik durniai savo klaidų mokosi, nu aš išmokau, geriau ant aišku ant svetimų, bet aš išmokau ir mano manimo aš niekada neslėpiau šito fakto, visi kas domėjosi žino, bet matomai klausimas ne tame, kas ką kada padarė. Dabar galėčiau pradėti ten, kas, kur padarė, bet tai, žinot, rodyti kitus pirštai. Mes turim finansų ministrę, labai... kuri pravado teisę. Jo, bet Rūta, sutikit, kad rodyti kitus pirštai, žinot, o tas tai buvo, o aš tai vat, jau pasitaisiau. Aš tiesiog konstatuoju tą faktą, kad šitas buvo, beje, kada Vilniaus miesto mero rinkimai buvo, irgi tokių klausimų buvo. Aš galiu drąsiai pasakyti, kad aš jau, tai ir buvo paskutinė mano... Ir kelias, sakykim, taip, kaip tik tada balandžio mėnesį ir viskas. Ir dabar gyvenu labai įdomų gyvenimą, labai džiaugiuosi sprendimu ir kitiem rekomenduoju, kas dar vat rūkyt, kažkaip tai nemetu ir atvirkamant neplanuoju. Bet vat atsakymas toks paprastas ir aiškus, o žmonės jau priima, kaip jie skaito reikalingų. O kitų skeletų spintoje, vat tas jūs nu, tai čia paprastai tokiuose, kai eina žmogus į tokius postus, o jūs kandidatų, kol kas kandidatas į kandidatus esate, jūs iškeltas, taip? Aš išsikėliau pats. Jūs išsikėlėte pats ir bet principinis dalykas yra apsičiupinėti save ir surasti tuos taškus, per kuriuos muš. Ir geriausia istorija papasakoti pačiam. Pirmam, kad kiti nepapasakotų tos istorijos. Turit ką papasakoti? Nu, atvirai kalbant, aš tikrai, kada perskaičiau anonsą, tai pradėjau žiūrėti, galvot. Na, mano manimu, kad mano gyvenimas visas yra kaip ant delno, niekam nėra paslaptis, kad tarybiniai kariuomeniai tarnavau, kad gerai tarnavau. Buvau geriausias bataliono vadas Turkistano apygardai, Afganistanas irgi matyt niekam ne naujieną,
Lietuvos kariuomenės kūrimas. Aš varčiau ir taip, reiškia, žinau vieną, kad pas mane niekada nebuvo net kvapo korupcinių ryšių, kas aš manau šiandien yra labai svarbu. Čia privalumas. Čia privalumas, reiškia, dažnai tenka girdėti prie lovio, tai aš vis laiką atsakau labai aiškiai, aš prie lovio jau sėdėjau 8 metus, kaip sausumos pajėgos kariuomenės vadas, nu nenusribėjau, atleiskit kažkaip tai. Nežinau, aš tikrai negaliu prisiminti, nors šiaip gyvenimas buvo pakankamai aktyvus ir veidą buvo sudeginęs bombytės sprogdindamas, visko buvo. Kada čia? Tai vaikystėje. Vaikystėje. Ir milicijoje buvo papuolęs kažkada tai. Tai šiaip turbūt kažką tai galima ištarot, bet ką nors rimto, manyčiau, kas tikrai būtų vertas dėmesio. Bet jeigu staiga ką nors užmiršau, tai aš tikrai papasakau. Gintaras atsako, ačiū labai jums už atsakymą. Smagu, kad turite valios, sėkmės jums generolė. Vat, ačiū, Gintaras, čia nebuvo kokios piktos valios tame. Jeigu galiu, tai reiškia, laikiausiu principu, kad blogų klausimų nebūna. Būna tik tai niekam tikė atsakymai. Tai šitoj vietoj labai teisingas klausimas gyvenime buvo ir reikia turėti drąsos prisipažinti ir priimti tą, ką padarė ne taip. Jūs pasakėte, kad tarnavote ilgai ir gerai tarnavote. Kam tarnavote? Sau. Žiūrėkit, aš suprantu, jau tai jūs... Jūs pasakėte, tarnavote. Žiūrėkit, aš šitą atsakinėjau klausimą Seime 2004 metais, reiškia, kada vienai žurnalistiai, irgi tokie pačiai simpatiškai kaip jūs, atsakiau, kad kada manęs paklausė, kaip jautėtis, kada tarnavot okupacinį kariuomenį. Tai aš, jį buvau jaunas, nepatyręs, atsakiau vienai. Vienok Seime reikėjo... A ką atsakėt? Bjauriai? Ne, nieko bjauros, aš atsakiau, kad tuo metu jos niekas nelaikė okupacinę. Tačiau paskui, kada visas pasaulis laikė. Nu, matot, Rūta, viskas labai paprasčiau daug. Reikia prisiminti, kad aš gimiau 60 metais, tai yra jau seniai po partizaninių karių, kad aš augau tarybiniai šeimoje, buvau ateistas beje, buvau komjaunuolis, man tai patinka, kada sako, o tie komjaunuoliai, aš galvoju, kas įdomu, mūsų laikais buvo baigęs aukštąją mokyklą ir nebuvo komjaunuolis. Nu, gal vienas kitas buvo. Taip, aš tiesiog tuo metu nesuvokiau, kieno tai yra kariuomenė. Aš gimiau karininku, kaip žinot, šuniukas gimsta šuniuku. Man buvo visada įdomu. Mano tėtis yra kariavęs, irgi yra karininkas. Aš nuo vaikystės kariavo? Kionigsberge. Savo karą už baigė. Už kurią pusę? Už tarybinį. 16 divizijai jisai tarnavo. Tai, tai Lietuvė irgi tauta labai pasiskirstus buvo viena. Beje, SS divizijų pas mus Lietuvoje tai nebuvo. Reikia tą prisiminti. Tai va, tai ta prasme, reiškia, mane labai traukė tas gyvenimas, aš nuo vaikystės buvau mėgėjęs palideriauti, jeigu klasiokų paklausė, jie papasakos, aš ten ir žaibais visais vadovau ir taip toliau, aš gimiau jau tokiu žmogum ir ką padarysi, ir man kelias buvo aiškus, aš niekad nesvajojau būti naru, šoferių paprastai buvo tais laikais madinga, kosmonautų, aš visada žinau, būsiu karininkas, sustojau į karo mokyklą, į vadų karo mokyklą, ir su aiškiu tikslu būt karininku. Tai jeigu, ta prasme, kam tarnavau? Nu, gaunasi Tarybų sąjungą tarnavau. Dabar, tam, jūs... Beje, tam, kam visi tarnavo mano meto mokytojai, milicininkai, kariškiai, istorikai, vat tam ir aš tarnavau. Dauguma tiksliau, ne visi. O tuo metu jūs turėjot kažkokiu, tai jūs buvot vadas, tai buvo ir ten tas zampolitas, ne? Taip, buvo. Zampolitai paprastai būdavo nuo kuopos vado. Aš kalbu. Oi, ne, tai Rūta, jūs truputį painėjai. Ir man labai gaila, kad ko gero galėt supainiot. Ne, aš tiesiog, aš nieko tiesiog klausiu. Grūtai yra karinė žvalgyba. Veritinys, jo glavno rezvietų problemė, tai vyriausia žvalgybos kaip ta valdyba, va, ir tie, tai čia visai kitas, šiaip paskirtis visai kita, kariuomeniai grūtai buvo žvalgybos daliniai, žvalgybos batalionai, jie per grų liniją, nors vykdė tokius taktinės žvalgybos ir taip toliau, o apie tą žvalgybą grų, apie kurią mes kalbam, tai čia jau visai kitas lygis ir kariuomenės vidų jų nebuvo, jūs turbūt painėjat su, buvo tokie asabistai taip vadinami, tai yra ypatingos skyriaus. Tai yra, jie taip ir vadinasi, ypatingas skyrius prie KGB.
Nors tai buvo, tai buvo būtent kariškiai ir kariuomeniai. Tai tokie karininkai būdavo nuo pulko pradedant. Jau vienas karininkas toks būdavo. Reiškia, nu, man su jais kažkaip tai nieko bendro turėti neteko. O zampolitas, tas yra pavaduotojas, vado pavaduotojas politiniam reikalam. Tai, tai normalūs karininkai, atvirai kalba, tiesiog jos auklėjo, jie daugiau tokie auklėtojai, galima pasakyti. Nes jeigu mano užduotis yra vest karius į mūšį, su jais kartu ten, tai zampolitas kartu eina į tą patį mūšį. Ta pačia cigaretė ratelių leidžia, ta pačia arbatėlė geria iš to pačio. Tik tai tiek, kad jo pareiga yra pamatyti karį, kuris, sakysim, palūšta. Tokių dalykų būna. Patikėkit, kada šaudo, tai visko būna. Tai vat jo yra tokios pareigos. O ką daro, kada šaudo? Kaip ten būdavo? Nu kaip, kurie šaudo, reiškia. Ir jisai šaudo, ne? Žinoma, žiūrėkit, zampolitas, aš suprantu, kaip madinga šiandien pasakyti, ach, jau zampolitas politinis ten toks ir toks. Aš suprantu, ne į detalės, jūs dabar jūs atsimenat to žmonę, zampolitą, su kuriuo jūs tarnavot? Taip, atsimenu, mano buvo labai geras zampolitas, jisai ir nekartą. Kokia jūs vardas pavardė? O buvo toks Aleksandr Asačiai. Jūs bendrauja dabar su juo? Dabar jau seniai nebendravom, bet šiaip palaikau. Palaikėt ryšį. Aš, kad nebūtų klausimų, palaikau santykius ir kada kariuomenės vadu buvau. Ir žinojo apie tai ir VSD, antras departamentas, beje, nes aš nemanau, kad jeigu aš tapau NATO generolu, tai aš turiu atsisukti nugarą į tos žmonės, su kuriais kartu kariavau, su kuriais kartu atsiprašau žemę valgiam ir su kurie, reiškia, mane sužįsta nešė iš mūšio lauko, kurie apie mane dainas rašė. Tai aš taip neskaitau. Reiškia, kitas dalykas. O kokia daina buvo? Pacituokite. Nu, ten, pavyzdžiui, ten, šiaip jinai kažkada tai buvo paskelbta rusų kalboj, bet ten yra tokie žodžiai, kad žinojom, kad išvesi, kada į tą pasaulį durys jau buvo atidarytos. Arba, pavyzdžiui, ten tokie žodžiai buvo, kad ko tu liūdi mūsų vadė gusarė, mūsų akise nesuteptas tavo munduras. Tai sutikit, kad tokia, aš ją pašiai dienai turiu, tai sutikit, kad tokios dainos nuo tavo kareivių, su kuriais tu eini kartu į mūšį, išgirst, kad jie tau parašė, ten beje parašyta, kad man. Valdui Tutkui, reiškia, tai tas, nu, ordinai nublanksta. Dabar, kai jūs pretenduojat į prezidento postą, va, tą karą, kaip jūs vertinat? Žiūrėkit, tą karą aš kaip ir visi vertinu labai neigiamai, reiškia. Pirmas dalykas, po šiai dienai neaišku, kodėl tas karas veiko. Pavyzdžiui, man neaišku, ką ten darė Tarybų sąjunga, kokio velnio tenai slindo ir taip toliau, reiškia. Tačiau aš dalinosi pagarba su tais kariais, kuriem teko dalyvauti, kuriem teko ir žūti. Bet jie gilindo į svetimą teritoriją ir šaudė į žmonės, kurie jų niekas nekvietė. O kas klausė, ne? Ne, buvo, aš dėl ko klausiu. Buvo daug jaunuolių, kurie padarė viską Lietuvoje, pavyzdžiui. Darė viską, kad nepatekti į Afganistaną. Vat jūsų sprendimas buvo, jūs abejojat nors kiek vat toj vietoje? Eiti į karą. Lietuvoje nežinau. Svetimą teritoriją. Kas ten ką darė? Lietuvoje darė viską. Pasakyt, visoje Tarybų sąjungoje darė. Ne tik Lietuvoje. Darė daug kur, kada jaunolis sužino, kad jis važiuos į karą ir gali numirti. Taip. Nežinia už ką. Tai be abejonės normalų žmonės daro viską, kad maksimaliai išvengti. Tačiau ateina ta riba, kada jau jisai nebegali. Pavyzdžiui, man po Afganistano teko vadovauti batalionui, kur mes ruošiam karius į Afganistaną. Tai mačiau labai gerai, kokie karėtų. Karakumo vidury, aš apie tai pasakojau ne kartą. Karakumo vidury buvo dislokuotas batalionas ir kareiviai suvažiuoja, beje, ir lietuviai bus, ir šiandien su kai kuriais draugų. Ką darė su tais, kurie atsakė ne? Niekas nepasakė ne. Ir mano keturių, man atrodo, ar penkių metų, tai paskaičiuoti reikia tarnybą, nei vienas nepasakė ne. Jie nežinojo, kas bus? Jie žinojo, kas bus. Jie kada atvažiuodavo ten, jie ten sužinodavo. O kas tai, kad ne, kas bus, jeigu... Jie nežinodavo, jums atveždavo tokius... Kokio amžiaus? 18-mečiai šauktiniai. Atveždavo į dalinį jaunus karius, 18-mečius. Ir jie ten dalinį sužinodavo, kad jie papuola, jo, kad jie papuola į dalinį, kuriuos ruošė į Afganistaną. Kiek iš jų liko gyvų? Nu, aš matot, negaliu šitą pasakyti, nes mano reikalas buvo jos paruošti ir aš tą tikrai dariau labai širai. Ir labai malonu buvo, kada vienas lietuvis mane sutiko, sakė, vadė, ačiū, kad gyvas. Tai aš žinojau, kur jie važiuos ir atitinkamai nei savo sveikatos negalėjo, nei jų.
O kiek, nes jiegi padalinami ir po visą, jie nevažiuoja kaip dalinys, jie važiuoja papildyti į visur, į Kumry, į Kandagarą, į Gazniją, nu kur jos siunčia ten ir važiuoja. Tai aš atvarai kalbant su jais be abejonės ryšio jokio neturėjau toliau, nežinau kaip su jais buvo, bet be abejonės skaičiau savo pareigą paruošt maksimaliai gerai, kad jie maksimaliai išsaugotų gyvenimą. Jeigu kaip mano reidiniai kopo kariai sakė, kad ačiū, kai žinojom, kad išvesi, kada į tą pasaulį duris atidarytos, tas daug kainuoja. Kada jūs supratote po viso šito, kad nu, jūs buvot blogoj pusėj? Nu, tarpsia, kaip... Rūta, aš aišku suprantu žurnalistų darbą. Tačiau, matot, nekartą esu kalbėjęs apie tai, jeigu turit laiko, galiu paaiškinti dar kartą. Esmė yra tame, kad... Ne, aš kalbu jūsų, kaip, kada jūs apsisprendėte, nes jūs pretenduojate politinį postą. Tai leiskit man pasakyti, kaip aš suprantu. Suprasti. Aš suprantu, taip, kad prašau. Jūs norit, kad aš pasakyčiau, ne. Kad aš dabar... Iškia, kodėl jūs taip sprendžiat, kad aš... Nu, tai todėl, kad kodėl... iš klausimo formulavimo. Aš ką tik pabaigiau pokalbį su Eduardu Vaitkum. Po kiekvieno kiekvienas klausimas mano būdavo aptariamas būtent taip. Tai jūs, aš tiesiog paklausiu, kada jūs supratote, kad buvote neteisingoje pusėje? Tai, ko blogas šitas klausimas? Jeigu labai trumpai, nesakau, kad blogas klausimas ar geras klausimas. Tiesiog, matot, mūsų žiūri žmonės, kurie apskritai nežino, kas yra Tarybų sąjunga. Kurie nežino, kas yra tarybinė kariuomenė, kurie galvoja, kad jeigu jau, reiškia, tu tarybiniais laikais... Nespręskime, pasitikėkime, jie yra protingi žmonės, jie susirado kanalą, jie dabar žiūri. Žmonės, reiškia, ir žiūri, ir aš labai dėkoju, kad žiūri, beje, man labai patiko. Nekritikuokime žiūrovų. Aš, beje, Alex Show buvau programui su jaunimu, kalbėjau, ir ten, beje, pabrėžiau, kad pas mus labai geras tai ir protingas jaunimas. Va, tai kada jūs supratote, kad buvote neteisingoj pusėje? Rūta, tas dalykas, ot, kada jums kulka virš galvos prašvilps ir kada savo draugą išvilpa į cinką įdėsit, tai suprasit labai greitai ir labai daug. Tai ta prasme, kad supratimas ateina labai greitai ir antras dalykas, vėlgi... Dar tarybiniais metais jūs supratote. Supraskit, kad karininkas... Jis nevertina politinių sprendimų ir jis neruošiamas yra tam, kad neįvykdyt, pavyzdžiui, sprendimų, arba atsisakyt vykdyt sprendimą, arba dar kaip nors. Taip nėra nei Tarybų sąjungui, nei Amerikoje, nei Vokietijoje, nei Britanijoje. Jūs nerasit karininkų, kuris atsisakys vykdyt įsakymą. Bet jūs dabar norite būti politikas, aš dėl to klausiu. Lygiai taip pat jūs nerasit generolo, kuris atsisakys vykdyt politinį sakymą. Vienintelis šansas yra atsistatydinti ir tada galima kritikuoti. Vitkauskas atsisakė 40 metais. Kaip? Generolas Vitkauskas atsisakė 40 metais ir išdavė. Nu, o reiškia, aukštesnio lygio karininkas, jisai negali atskirti, reiškia, politikos ir moralės. Ačiū, profesoriu. Čia yra nacistų irgi būdavo toks pasiteisinimas. Mes darėm priesaiką, iš tikrųjų ne Vokietijai duodavo priesaiką, sovietiniai armijai duodavo Rodinai priesaiką, o ten jie duodavo Adoliui priesaiką. Ir jie lygiai taip pat sakė, mes davėm, reiškia, Adoliui priesaiką ir mes vykdėm įsakymus, mes buvom kareiviai, mes nereiškia, gal ten koks nors iš kaimo mažaraštis plebėjas, bet aukštesnio lygio vadas visada turi eit kartu moralę ir politinio konteksto matymas, nes priešingų atveju tada aš taip neįžeidinėjau, nesakau, bet nu yra tas va tokia panika iš intelektualų statutiniam organizacijom, jų nariams, reiškia, saldofono tipo mentalitetas, reiškia, net kareivis, reiškia, turi moralę. Vat aš čia Pakaunėjai, sakykime, vat, pieną iš tokių senukų imdavo, tai jisai prisimena 44 metus, sako, važiuoja su tigru vokietis, man gal kokie ten 4-5 metai, išlindo liuką, sako, tu traukis, reiškia, ta moralė turi būti visada. Labai, jeigu jūs apsisprendė ateiti politiką, čia Rūtos klausimas yra, net ne 10-ką, 11-ką. Ačiū, profesoriau. Grįžtant prie istorijos antro pasaulio karo, aš kažkaip tai nelabai atsimenu, kad teisimų stolė Vermachto kariai sėdėtų. Sėdėjo politinė vadovybė, Gestapas ir SS. O apie tą kareivį, kurį jūs pasakojat, tai
yra Vermachto kareivis, kuris irgi lygiai taip pat prisikinėjo ir darė. Sėkite, jeigu jūs nori, kad aš pasiteisinčiau, atsiprašysiu, tai aš to nepadarysiu. Todėl, kad aš esu karininkas, aš vykdžiau įsakymus ir kaip aš karevau, jūsgi nežinot. Tai, pavyzdžiui, apie tai, tai, tai jūs nežinot. Palaukit, šitoj vietoj, aš mano klausimas, vėlgi, aš noriu pakartot, ir jame nėra atsakymo. Tai jūs jau turite. Jame nėra atsakymo. Aš, ne, aš dar neišgirdau. Ne, aš neišgirdau jo. Vėlgi, aš pakartosiu, kada jūs supratote, jūs dabar einate į politiką, jūs dabar civilis, kada jūs supratote, kada, jau jūs pasakėte, kada pirmą kulką pataikė jūsų draugą, ne? Nu tai ką, tai blogas atsakymas jums netikų kažkas atsakymas. Tai. Nu tai kodėl jūs sakot, kad aš neatsakiau? Aš labai aiškiai atsakiau ir jeigu toliau, tai aš vis dėlto pabandysiu atsakyti, reiškia, nes reikalas tame, reiškia, kad propagandinė mašina, ir pas mūsų valstybėje dirba, ir tarybiniai sistemoje dirbo, ir trečiam reikė dirbo, reiškia, pakankamai. Ir kada karys važiuoja tenais kariaut, jisai nelabai žino, už ką jis važiuoja kariaut, nes jamgi nieks nepapasako, gerbiamas profesoriau, kad tu važiuoji okupuoti kitos valstybės. Tam kareiviui, tam leitenantui, vėl atkreipkite dėmesį, leitenantui, nes būtent leitenantų aš buvau, jam sako, kad tu važiuoji padėti Afganistano liaudžiai, kuri laukia tavęs išgelbėtojo kario internacionalisto ir kol tu padėsi. Aš tą beje daug kartų pasakau, todėl man jau kažkaip tai ir kartojas gaunasi. Ir kada tu ten nuvažiuoji ir po poro savaičių pamatai, kad tave visi šaudo, tu supranti, kad kažkas tai čia ne taip. Bet jūs buvot vadas. Nu, jūs, jūs tai žinojot, kur jūs važiuojat? Jo. Ne? Ką jūs sako, Rūta? O aš nežinojau, kad aš žinojau. Ar jūs nežinojot? Aš buvau leitenantas, Rūta. Leitenantas. Tarybiniai sistemoje buvo labai aiškiai ir didelė propagandinė mašina. Jeigu jūsų ją nepažįstamas, tai aš labai gaila. Nu, per jauna esu turbūt. Ir aš kada važiavau... Man atrodo, aš jūs vyresnė. Kada aš važiavau į Afganistaną, aš žinojau, kad aš važiuoju atlikti savo internacionalinės pareigos. Vėja, žinot, koks įdomiausias medalis, iš kurio esu apdovanotas? Pasakykit. Kariui internacionalistui nuo dėkingos Afganistano liaudės. Tai man jį tik Afganistano vadovybė, ne tarybinė. Mano klausimas yra, jūs tai lyginat su manim. Tai, tai kodėl ne? Jūsų namuose buvo, pavyzdžiui, Solženicyno viena Ivano Denisovičiaus diena? Ne, nebuvo. Jūs klausėte, kad nors tarybiniais laikais kokį nors radio? Radio. Taip, klausiau. Ne, tada nekilo abejonių. Kada pradėjot klausyti, prasme, jau po Afganistano? Ar? Žiūrėkit, Rūta, supratau aš jūsų temą, reiškia, nu reikia tą skeletą ištraukti. Nu ką tu padarysi? Nu reikia ištraukti ir parodyti. Čia dar ne skeletas. Ir parodyti, reiškia, generolą, kaip, nežinau, kaip kai kurie ten skaito taip ar taip ar taip. Man likimas davė pakariaut. Pakariaut. Rimtai pakariaut. Ir, ir kulkų esate gaut. Esate nužudęs žmonių. Ir, ir kulkų gaut. Žinot, aš į durnus klausimus atvirai, kad man neatsakinėsiu. O žiūrėkit, jūs mes pradėjom kalbą nuo to, kad durnų klausimų nebūna. Žiūrėkit, jau, jau atmosfera kaista. Ne, Rūta, baigit, man nieko nekaista. Aš karevau, buvau reidinės kopas vadas, esu apdovanotas ordinais ir medaliais. Aš praradau 9 karius šitam kare, pats esu nekartas sužeistas. Ir dabar moralizavimas žmogaus, kuris neturi žalio supratimo apie tą karą, apie bendrą situaciją, apie, tai, apie dabar... propagandinę mašiną ir bandymas moralizuot, nu, jisai atrodo pigiai. Bet jūs paveikia propagandinę mašiną. O jūsų ne? Ne. Nu tai aš jūs sveikinu. Pas mane namie buvo viena Ivano tai Denisovičiaus diena ir aš skaičiau Stomis da... Lietuvių. Ka... Oi, jau lietuvių. Lietuvių kalba. Solženicinas buvo šita viena knygelė buvo į lietuvių kalbą net išversta. Viena buvo išversta, viena buvo išversta. Aš jūs sveikinu, o pas mane nebuvo. Po to buvo išimta. Jo, ir po to, nu, jūs klausot lygiai. Tai reikia visi, kuri pas kurios nebuvo. Tai jau visi Lietuvos priešai buvo. Taip, aš kodėl tai jūs taip sakot? Nu, tai jūs taip sakot. Ne, aš nesakiau, aš jūs nu, aš jūs paklausėt, jūs paklausėt, aš jums atsakiau. Nu, tai gerai. Kol kas dar, dar visur klaustukai yra ir nieko, niekas jūsų nepuola. Generolė, nu, atsipalaiduok. Nu, baikit, jūs pasakot, kad nepuola, jūs sėdit,
reiškia, bandot išvest, kad reiškia, mane iš kantrybės, tas jums nelabai gaunasi, todėl pradedat nervuotis, apie Solženiciną prisiminat. O jūs žinot, kad akademikas Sacharovas, kuris disidentas, ne? Taip. O kad jisai brandulinę bombą, atsiprašau, vandeninę bombą išrado. Taip. Ir kad jisai, reiškia, ta bomba buvo numesta, o paskui jis tarkai praregėjo. Tai, žinot, tai Sacharovas įdomių blogas. Dalykų, reiškia, kodėl blogas, aš nežinau, aš, pažiūrėjau, skirtingai nuo jūsų žmonių nedalinu, blogas žmogus, geras žmogus, tai paveiktas, anai paveiktas, o pas mus šiandien, sakysim, kad ir tų pačių, nu, konservatorių partijos, manim labai gerbiamos žmonių, kurie nežiūrint į tai, kas darosi, nežiūrint į pedofilijos skandalus, nežiūrint į apiplėšimą mūsų žmonių, nežiūrint į nieką, ištikimi ir paveikti propagandos ir aiškina, kad aš vis tiek balsuosiu už konservatorius, todėl, kad tai, kad reiškia, va taip vat reikia, taip, taip gerai. O tai, kad Amerikos ambasadorius Osvencimo išlaisvinimo metinės, reiškia, pasakė, kad kada Osvencimo išlaisvino sąjungininkai, pamatėm labai daug, reiškia, žmonių, kurie buvo ten tokie ir tokie ir tokie jau visai nusilpę ir bemirštantis, reiškia, o Jungtinės Amerikos valstijos prarado apie 2 milijonus savo karių šitam kare, kas traktuojama žmonėm, kurie nežino, kad amerikiečiai ir Osvencimą išlaisvino. Tai, žinot, reikalas tame, kad aš su propagandos mašina esu labai gerai pažįstamas. Aš esu labai daug skaitęs, psichologijos ir taip toliau. Ir jūsų tų skeletų paieškos tikslas man yra suvokimas. Nes aš matau, ką jūs remiat, ką jūsų laidos gyrė, ką jūsų laidos, reiškia, sakysim, palaiko, kam jūs tokių klausimų neužduodat, reiškia, ir atitinkamai matau, kaip jūs reaguojate mane. Bet aš nepykstu, jūs žurnalistė, tai yra jūsų darbas, o mano darbas atsakyti. Ar galiu jau klausti toliau? Tai žinoma, prašau. O moralo? Jūs... Aš ne moralo, tai čia mano mintis atsakymas. Gerai. Tai aš tikrai nesakysiu jums vertinimais, nes aš klausinėjau, aš tik tai klausimus. Klausiu, jūs kažkaip tai labai nervuojatės dėl tų klausimų. Nu, ką jūs baigit? Reiškia, kas jums sakė? Žiūrėkit, Rūta, sekundėlę, kad taip. Nepamest konteksto, aš noriu replikuoti. Aš, man atrodo, kažkada tai miglotai prisimenu kažkokį interviu ar pasakojimą, kaip ten Sacharovas atsivertė. Žmogus nesinervavo, pasakė, kada jam nušvito pasaulė žiūrinis ir dorovinis protelis, kad jis blogiui tarnauja. Ir jis ten žinojo tas aplinkybės, tą datą. Jo žurnalistai lygiai taip pat klausė ir žmogus apie tą savo tą atsivertimą pasakė, nors jis nebuvo išrinktas. Politikas tiesiog buvo viešas intelektualas, taip kad aš tai manau, kad mes nuimkim tas nekonstruktyvės emocijas ir kalbėkim argumentais. Kalbėkim argumentais. Traktuokim, kad tai nebuvo emocijos. Gerai, žiūrėkit, traktuokim. Tai aš galiu pakartoti, jūs esate nužudę žmonių kare? Nu, kaip jums atrodo? Manau, kad taip. Nu, tai taip ir manykit. Dabar aš jūs dalyvau taip... kare, Rūta, aš atsakysiu taip į tą klausimą. Kaip uždavė, taip ir atsakysiu. Aš kariavau kare, esu kelis kart sužįstas, tam kare praradau 9 kareivius. Dabar, žiūrėkit, dabar tiesiog dar vienas, kaip jūs sakote, durnas klausimas. Nors žadėjot sakyti, kad durnų klausimų nebūna. O jums tie žmonės vat, dabar, kai vėl vyksta šitie visi dalykai? Aš sapnuojusi, ne. Matot, lengviau yra kalbėti su žmogum, kuris yra dalyvavęs tokios. Aš, pavyzdžiui, su mūsų spėspaigų kariais su malnumu pakalbėčiau, kurie irgi matė ir turbūt irgi kažką tai turėjo. Nu, bet jie dabar geriečiai, reiškia, tai aš suprantu. Tai su tokiais žmonėm galima kalbėti. Reiškia, reikalas tame, kad tam, kad suprast, kas yra mūšis, reikia tą mūšį padalyvauti. Galima perskaityti krūvą knygų, galima pažiūrėti krūvą filmų. Aš jau nekartą esu minėjęs, kad mirtis, jinai mūšiai, jinai netrodo taip didvyriškai, kaip kino ekrane. Ir kada į tave šaudo, tikrais. Beje, pas jūsų kolegė Gedrė laidoje, aš papasakau, kad aš pirmą kartą papuoliau į labai rimtą apšaudimą, aš pasikelnęs nepridėjau. Tiesiog sugebėjau peržengti tą baimės jausmą, atstatyti vadovavimą kopai ir, sakymingai, įvykdėm užduotį. Taip, kad kadangi man neteko nei karto nušaut civilio, moters arba vaiko, kadangi man neteko nei karto sušaudyti nei vieno, tai aš į akis nei vienam iš jų nesužiūrėjęs. Tai yra mūšis, į tave šaudo, tu šaudai. Tai taip yra.
O jūs dabar aš tiesiog priminsiu, kad jūs pretenduojate į civilines pareigas. Vyriausias ginkluotojų pajėgų vadas be abejo, bet kartu jūs į civilines pareigas pretenduojate. Ir jums reikės civiliams vadovauti. Ar jūs ketinate vadovauti Lietuvai kaip kuopai? Nebus gi taip. Bus visokių. Rūta, aš dar kartą suprantu jūsų tikslą. Gerbimas Gediminai, jūs klaidingai jūs supratote. Ne klaidingai, aš labai gerai suprantu, reiškia, psichologija žmonių, reiškia, studijavęs ilgai. Jūs atėjo gintis kažkodėl taip. Aš dar kartą sakau labai ramiai ir aiškiai, reiškia, jūs truputį iškreiptai suprantat kariškio tarnybą. Pavyzdžiui, galvojat, kad jeigu kariškio, jeigu paskutinis akademijos... mano mintis pasakojo Landsbergis. Aš labai su dideliu įdomumu klausau. Tai jūs dabar... Jūs papasakokit, ką aš galvoju. Aš, generolė. Tai jūs užduodat klausimą, kad vadovaut valstybei kaip kuopai. Nu, pas per save labai keistas klausimas, nes kuopai 110 žmonių, o valstybė yra valstybė. Kaip? Kariškai? Čia mintis buvo, kad kariškai vadova. Kariškai. Tai matot, jūsų minčiųgi nekomentuoju tiesiog kariškai. Uh-huh. Klausimas, ar žinot, ką reiškia kariškai. Tai čia vat irgi, kadangi negaliu prokomentuoti, tai nežinau, ar suprantat, ką reiškia kariškai. Ir ką reiškia karyba, ką reiškia mūšio organizavimai, ką reiškia procesų valdymas, ką reiškia planavimas. Tai kažką tai reiškia. Tai prisiminkim klausimą. Ar jūs, nes jūs, čia buvo įvadas į kitą klausimą. Tai, jūsgi pristato kaip taikos generolą. Ir ką? Nu. Ai, tai, aš labai dėkingas tiem žmonėm, kurie išvelgė mano kaip kariavusio žmogaus ir matysio tą visą pragarą, apie kurį jūs tik tai knygutėse skaitėt. Ir žinant, į kur vyksta procesai mūsų valstybei, kad aš siekiu padaryti viską, kad šitas karas neteitų į Lietuvą. Tai aš nesupratau, čia priekaištas buvo. Nu, keistas priekaištas. Tai aš atsakau, reiškia, Rūta, apart kopos, aš vadovau dar Lietuvos kariuomeniai. Buvau generolė, NATO... jūs man primetat kažkokias tai motyvus, kuriuo aš neturiu. Jūs klausiat... Čia kaip žmogus, kuris gatvėje suteikia, tu mane puoli. Ne, baikit, aš ką jūs, aš jūsų Rūta, oi, jūs atleis... mane kaltinat dabar, kad aš jūs puolu. Aš tiesiog klausinėjau. Kada? Tai jūs klausinėjat, klausiat ar tu... Jums nepatinka klausimai, sakykit, man nepatinka šitas klausimas, paklauskit kitą gerai, klausimą. Gerai, sakau tada kitaip. Ne, neplanuoju valstybių vadovot kaip kuopai. Labai daug kaip NATO kariniam komitete, reiškia, kaip, reiškia, kada yra derybos, kada yra diplomatinis, kada net NATO kontekste kariuomenės vado pozicija, NATO karinio komiteto nario pozicija, vadinasi Paul Mill, tai yra politinė karinė. Tai ta prasme, aš nemažai išmanau apie demokratiją, psichologiją, apie komandinį darbą labai gerai išmanau, nes aukštesnėse lygiuose kariškiai dirba komandinį darbą, tai aš galvoju, kad aš tikrai labai neblogai susitvarkysiu, jeigu man bus patikėta šita atsakomybė. Su kuo? Su užduotim, su darbu, su pareigom. O jums yra tekę civiliniam kažkokiam tai taip, vadovauti? Oi, prašau. Civiliniam kokiam nors... Taip, man tekė ir ne vienam. Aš buvau Hoptrans projektų generalinis direktorius. Šiaip, jeigu įdomu, tai kompanija buvo minusinė. Per 3 metus buvo virš 2 milijonų pomokestinio pelno. Tapom geriausia geležinkelio logistikos kompanija. Ten nedirbo nei vieno kariškio. Po to vadovavau kelis mėnesius nelabai ilgai. Saugumo ir gynybos pramonės asociacijai, gana galinga organizacija su 120 nekarių, tai yra o verslo įstaigų. Tai yra verslo įstaigos, kurios nieko neturi su kariuomenė. Ne visai neturi. Nu, kaip pavyzdžiui, siuva uniformas, gamina lazerius, gamina naktinio matymų prietaisus. Pas mus gynybos verslas ir saugumo pakankamai neblogai išvystytas, bet taigi ten ne kariniai santykiai, tai teko ten vadovau, tačiau... Lobistinė organizacija. Kas? Lobistinė organizacija čia buvo. Kažkai tai jokio... Atstovavimas to verslo... Ne, tai palaukit, aš nežinau, o pramonės, o prekybos rūmai, tai čia irgi... Lobistinė. Tai ta lobistinė. Čia yra nieko blogo tame. Ne, tai lobizmas yra... Nematau, tikrai, tiesiog aš manau, kad vadovau tokiai asociacijai, tai yra sinchronizuot darbą, surast kryptis ir būčiau toliau vadovavęs, bet pasisakiau apie boksius viešai. Taip, nu, visi prisimenu. Teko, ir gavot per nausą. Teko pasitraukti, ką padarysi. Taip, kad mano patirtis organizaciniam ir vadovavimo darbe yra, daug dėvė kiekvienam.
Taip. Dabar apie tą taiką. Koks yra tos taikos turinys? Taikos turinys yra toks, kad mūsų žmonės gyventų ramiai, kad nekiltų grėsmės mūšio lauko atsiradimo Lietuvos žemėj ir kad mūsų vaikam ir anūkam nereikėtų imti šautuvų. Ką teko man daryti? Kaip to pasiekti? Nu, tai tam yra labai, labai aiškus naratyvai, kaip mano įsitikinimu, tai pirmoji leiriškė, neužmirškim, kad mes esam NATO nariai. Ir penktas straipsnis, kaip jau minėjau, galim kalbėti taip ar taip, reiškia, bet pagrindinis klausimas, kad jis yra. Tai yra, sakysi, mūsų saugumo garantas iš vienos pusės, tačiau iš kitos pusės aš esu įsitikinęs, kad mes turime statyti harmoningus santykius su savo kaimynais. Aš suprantu, kas, kokias mintis gali kilti. Visų pirma, harmoningai turim bendrauti su Lenkija, su Rusija, su Baltarusija. Turbūt neturim, neš, be abejonės, aš jau net nekalbu apie Latviją arba Skandinavijos valstybės. Tai be abejonės, reikia su kaimynais, reikia, matot, jų kaimynų mes negalim pasirinkti. Ir mano giliu įsitikinimu, tie santykiai turi būti harmoningi, nešantis naudą mūsų žmonėms. Kaip pasiekti harmoningų santykių su Rusija dabar? Gal pradėkim nuo to, ot, gerbiamas profesorius galbūt mane pataisys, jeigu aš neklystu, nuo 44 kažkur tai metų su hitlerinės Vokietijos vadovybė Jungtinės Amerikos valstybės vedė derybas. Mes nesam karo būsinoj nei su Rusija, nei su Baltarusija. Ir jeigu tu nori turėti harmoningus santykius, galbūt pradėkim nuo to, kad pirmas buvo žodis, ne? Ir pradėkim nuo to, kad reikia pradėti kalbėti, kad reikia galbūt nepriminėti Tichanovskui čianais apkabinę, reiškia, įvardinti, reiškia, KGB bejėmų. Jis kaip tik buvo tokia krimnaša. Jis ir dabar pas mus yra labai liaupsinama ir prezidentė vadinama. Galbūt nereikėjo stabdyti kalio trašų tranzito. Daug ko bet galima čia Baltarusija, aš kalbu apie Rusiją. Kaip atstatyti harmoningus santykius su Rusija? Galbūt pradėkim kalbėti su Kaliningradu apie tai, kad turim bendrą sieną. Rusija Maskvoje yra viena Rusija, Kaliningradas yra kita Rusija. Be abejonės, jie yra susiję ir jie turi bendrą naratyvą ir taip toliau, reiškia, tačiau Kaliningrado žmonės, jie arčiau mūsų yra, reiškia, antras dalykas. Generolė, aš prašau, nesupykit, bet vat, ne, nu, tai ko man pykit. Net nepatogu. Aš labai džiaugiuosi. Net nepatogu, reiškia, klausytis. Rimtas žmogus, jokių ten federalinių subjektų nėra. Tai Rusijoje net valstybės nėra, tai yra banditų gauja. Pasišnekėkime apie Pašinjano ir Amerikos gerus santykius su Rusija, suprantat, arba pasišnekėkim apie Rusijos ir Kazakstano gerus santykius, kur ten ta Aktobė, Šiaurės Kazakstano, jie ten įvardinė, kad pasimt nori, reiškia, ar jūs nesat kartais dabar kaip Daladie ir Čemberlinas, kurie ten po pirmo pasaulinio karo labai nenorėjo to naujo karo, tas militarizmas augo, ir, reiškia, jie pamosavo, parsivežė, reiškia, kad aš parvežiau at lėktuvo trapo Čemberlenas taiką. Reiškia, su kuo taika? Putinas yra Hitleris šiandien. Po 39 metų rugsėjo pirmos dienos nieks su jom normaliai iš vakarų civilizacijos nebekalbėjo. Ir, reiškia, ten labai daug tų taiknešių buvo taikos kurstytojai toj pačioj Didžiojoj Britanijoje. Ten toks, reiškia, Hesas lakūnas parankinis Hitlerio perskrido 40 metais to pasyvaus karo metu tarpininkau dėl taikos. Ten irgi labai daug tokių mylėtojų taikos buvo. Bet buvo Hitleris, kuris pasakė, reiškia, kad kiekvienas Vokietijos vyras turi gauti žemės bent 20-30 hektarų ir Vokietijoje nėra iš kur tos žemės paimti ir Drangnach Ostat. Ir ten tada, nežinau, Slavė bombardavo taip toliau. Lygiai tas pats. Putinas yra Hitleris šiandien. Ir, reiškia, aš labai sakau tą rusišką naratyvą, jūs irgi turite sovietinę patirtį. Turiu. Aš irgi kažkokią turiu, aš į Maskvoje aspirantūroje studijavau su ukrainiečiais kartu. Kartu su gyvenau. Rusijos nesudijavot kartu? Su, nu tai Maskvoje aspirantūroje. Ne, tai sako, Maskvoje aspirantūroje su ukrainiečiais kartu. Nu, kambarys su ukrainiečiais. Bet Žalinaus, kai sakoma, bendras stogas, sekų tą Rusijos naratyvą. Reiškia, ten yra tas klaikus imperializmo trendas, kuris visą laiką yra.
buvo čia 18-20 metai, ten tada tuometinės besikuriančios Estijos, Latvijos, Lietuvos vyriausybės bandė ten su tais judeniščiai šnekėtis, ten atsakymas buvo vienas. Jedinai nedėlimai, vieninga ir nedaloma Rusija. Čia buvo viena iš priežasčių, kodėl jie pralošė. Ir ten dabar Rusijoje, jie vat pasižiūri, reiškia, va šitą žemėlapį, kur Helsinks Forsas, dabartinis Helsinkis Rusijai priklauso, Varšava priklauso Rusijai, kur ten vardindavo caro titulus, kad, reiškia, visos Rusijos caras, emyras Bucharos, didysis kunigaikštis Lietuvos, karalius Suomių, karalius Lenkų. Reiškia, ir dabar tas nacionalizmas. Putinas ten ne pats didžiausias nacionalistas. Jis pažiūrėkit, ką kalbėjo tokiem žinatelis Limonovas, reiškia, šitas Žirinovskis, ten dabar toks Kvačkovas yra, Girkinas. Kol mes sutinkam būti jų satelitais, kol mes po jais, taip tada sakys, maladės Valdas, maladės Gediminas, viskas gerai, sakys Valdai, Gediminai. Bet tik tu, jie myli Rusiją, vat iš jų to netimsi. Jie deda iš šiandien dienas Putiną. Bet reiškia, kai tu jų paklausi, kad pasakytum, kad vat, jūs mylit Rusiją, a mes norim Lietuvą mylėti, Estiją. Ne, viskas, jeigu tu myli Estiją arba Lietuvą, tu esi fašistas nedabytas. Būčia tau, tu nebeturi teisės egzistuoti ir gyvent. Ir žinot, konfliktas yra civilizacinis konfliktas. Yra civilizacinis konfliktas. Vakarų civilizacija, jinai yra deformuota. Jinai yra, sakykime, nusimušus nuo teisingo trendo. Aš žiūrėjau jūsų tos pasisakymus, ką jūs dabar ten pas Gorienę kalbėjot. Jūs vertybiškai labai gerai šnekat, išskyrus va tą buvimų taikos balandžių. Tas labai gazdina ir neramina. Dėl to, kad, reiškia, čia negali būti taikos. Galiu klausimą. Kitą kartą reikia, oriai numirti, reiškia, yra tik laiko klausimą. Klausimą neišgirdau. Aš pabaigsiu. Mhm. Jeigu mes nebūtumėm NATO, čia būtų buvę ne Kievas per 3 dienas, bet būtų Revelis, Ryda ir Kovno per 3 dienas. Suprantat? Ir reiškia, čia yra civilizacinis susidūrimas. Ačiū profesoriau. Dabar jau profesorius. Pati Rusija yra okupuota. Dabar profesorius iš savęs išėjo. Jūs siūlot su Hitleriu taiką, su šiandien. Putinas yra Hitleris šiandien. Putinas yra blogiau už Hitlerį dėl to, kad Hitleris jis bent turėjo vertybės. Šitas neturi jokių vertybių išskyrus vokt ir paprasčiausiai apkvailint žmonės prisidengiant va to fašistoidinio patriotizmo. Su šita jėga nėra apie ką šnekėti. Dabar, profesoriau, mes vis dėlto išgirsime atsakymą generolo Tutko į mano klausimą. Kaip jūs atstatytumėt harmoningus santykius, gal ne dabar, gal kažkada tai su Rusija? Oi, siaubas, matot, dabar jau profesorius iš savęs išėjo, jau Hitlerį reiškia, šlovina, reiškia, kaip vertybinį žmogų. Turi teisę? Būna, turi teisę, aš gynėsi ginčiame. Iš šetoniškas vertybės turėjo. Jo, Putinas jo. Neturi jokių politinių vertybių. Tai gal atsakyti galiu, klausykit, net nemalonu, profesorius iš savęs išėjo, nervuojatės, reikia klausykit. Ne, jau antras žmogus kaltina tokiems dalykams. Tai jūs mane tik apkaltinat, kad aš nervavausiu. Pone Tutkau, aš suprantu jūsų futbolą. Futbolę apsimesti, kad tau moteriškiai įspyrė, būtų visai gerai. Bet klausykit, klausau. Oi, ačiū, reikia, Rūta, jūs net neįsivaizduojat. Pats kaip apsimesti, apspardytų, nerimta. Aš apspardytų, baigit, klausykit. Tai, reiškia, aš ten truputį emocingiau pasakiau, tai čia nervuokite, čia nepatogu, reiškia, profesorius dabar tirada, irgi Hitleris pasirodo vertybinis, reiškia, labai gerai. Aš visi spėjau prieš laidą, kad jo, profesorius tai, yra gerai, emocingas. Tai gerai, ir aš emocingas. Tai labai gerai. Jūs nespėjot, profesorius, kad aš irgi emocingas. Žiūrėkit, galima profesorius paklausti, kiek NATO ir Europos Sąjungos valstybių Maskvoje turi ambasadas? Ten buvo Genujos konferencija, ten reiškia, tai aš nežinau, jau kada buvo... Tai, tada pasidomėsit, tada grįšim prie to klausimo apie santykius. Kada Hitleris atėjo į valdžią, jau buvo Britų ambasada, buvo Vokiečių ambasada. Nu da, aš turiu šiuo metu, kada Rusija kariauja su Ukraina, kiek yra ambasadų Maskvoj? Visos yra. Aš manau, kad visos. Tai reiškia, visos valstybės palaiko
diplomatinius santykius su Maskva? Be abejo. Tai ir Ukraina palaiko. Ar jūs žinojat, kad Ukraina palaiko? Nenutraukti. Žinojau. Aš netgi žinojau, kad Ukraina nepaskelbus karo Rusijai. Ir aš žinau, kad dujotikis nėra bombarduojamas. Aš daug ką žinau, profesoriau, tikrai. Tai bet aš, kada sakau apie tai, kad jeigu tu nori, net su priešu, ieškot bendro kontakto, tai tu turi su juo kalbėti. Jūs man sakot ten, nu, tą, ką pasakėt. Prie viso šito aš jau dabar tikrai truputį sutrikęs ir aš sakau, palaukit, o kodėl kitos valstybės palaiko kontaktus ir kalbas ir dera, ne su Putinu. Yra diplomatijai, turbūt jūs kaip profesorius puikiai žinot, yra vadinami postalinė, kaip ta, diplomatija. Jūs žinot turbūt, kad prieš karą Ukrainoje Amerikos ir Rusijos žvalgybų vadai susitikinėjo, kalbėjo. Ir dabar kalbasi, ir ta prasme, ir kad vyksta tos tie pokalbiai ir paieška kažkokio tai sprendimo to taikaus. Jūs matot vieną variantą, aš, pavyzdžiui, tą karą didį žiūriu šiek tiek plačiau. Va tai ir paaiškinkit, kaip galima būtų atkurti tos, ta prasme, atstatyti, kad mesgi turim ir Kaliningradėgi, mes turim konsulą, galų galę tą vaikelį, tai gražino diplomatai mūsų. Pradėkim nuo to, kad jeigu jūs galvojat, kad piršto spraktelimo atsistato santykiai, jeigu aš dabar jūsų paklausiau, kaip jūs įvaizduojat, ar reikia atstatinėti santykius su Kinė, nu, galima, aišku, pasak profesoriaus, su tais monstrais irgi negalima atstatinėti reikia santykių, nes mes viską labai teisingai padarėm, tik tai kitas pasaulis padarė neteisingai. Kada aš kalbu apie santykius su Rusija ir su Baltarusija, tai yra neatsiejami dalykai. Leisiu savo priminti, kad dėka mūsų labai harmoningos užsienio politikos, Baltarusija šiandien, reiškia, praktiškai integruota yra į Rusiją. Nors nebuvo taip, buvo visai kita valstybė su kitais interesais, su daugelio kitų geopolitinių interesų ir taip toliau, ir taip toliau. Apie tai galim kalbėti, pakankamai lojaliai nusiteikę Lietuvai. Ir dabar mes turim visiškai kitą situaciją, vėlgi dėka mūsų labai harmoningos politikos. Aš taip pat prieš lenininį principą, kuris šiandien yra traktuojamas apie demokratijos nesimą durtuvais į kitas valstybės. Nes būtent Leninas pasakė, kad socializmą atnešim į Europą durtuvais. Tai dabar mes kažką tai panašaus darom. Kitas klausimas yra, kad jeigu tu gyveni šitoj vietoj ir pas tave yra kaimynas, aš nežinau, kaip pas profesorių santykiai su kaimynais, pas mane ačiū Dievui geri, bet aš pažįstu žmonių, kurie su kaimynais kaip katė su pele. Nu, jiegi kalbasi. Tai ta prasme, jeigu tu turi kaimyną, jeigu tu priklausai ekonomiškai nuo to kaimyno iš dalies, tu kažką tai stengias daryti, diversifikuot, reiškia, keist kryptis, bet vis dėlto tu su kaimynu turi ieškot kontakto. Mes ne Kinėje, kad galėtumėm atsitvert Kinijos sieną ir taip toliau. Jeigu, pavyzdžiui, sektų profesoriaus logikai, tai jau rytoj turim siūs savo karius į Ukrainą, tam, kad padėti kariaujančiai Ukrainai. Todėl, kad kada aš sakau, kad mačiau karą ir galvoju, kad mes turim atstatinėti maksimaliai žingsnis po žingsniu santykius su Baltarusija, su Rusija, su ta pačia Lenkija, pas mus, ačiū Dievu, su Lenkija yra normalų santykiai, kad reikia pradėti kalbėti, reikia ieškoti abipusiai naudingų sprendimų. Ir tai darosi ne per vieną dieną. Tai yra ir tie vadinami pokiliminiai susitarimai, yra postalinė demokratija, atsiprašau, diplomatija, tokiais metodais žingsnis po žingsnio reikia. O ką jūs galvojat, kad nulėksit pas Putiną ir ten pasakysit, noriu draugauti? Nu, Grybauskaitė buvo šito darę. Nu, tai Makronas tenais pas Putiną dieną ir naktį yra. Žiūrėkit, tai mano klausimas yra toksai, ar jūs va tos diplomatinius santykius atkūrinėtumėte atskirai kaip Lietuva, ar per tas struktūras, kuriuose mes dalyvaujame? Žiūrėkit, Rūta, nu nedarykit iš manęs monstro. Aš beje atsakydamas profesoriui... Aš klausiu, kodėl jūs kiekvienu atveju... Nu, tai aš galiu sakyti, koks nuostabus yra Tutkus. O, būkit gerai. Gražus ir protingas vyras. Ačiū labai. Jeigu tai atstatys jūsų pusiausvyrą dvasinę dabar, nes jūs puldinėt už kiekvieną klausimą. Aš nematau, reikia, kurioje vietoj mano pusiausvyrą... Mano klausimas buvo paprastas. Ar tai jūs darytumėt atskirai, kaip Lietuvos diplomatijos vadas, ar jūs derintumėt šitos veiksmus su kitom valstybėm ir taip toliau?
kuo blogas šitas klausimas? Kodėl jūs ir už šitą klausimą ant manęs puolat? Baikit, Rūta, nu jau dabar jau jūs nervuojatės. Klausykit, man taip atrodo, kad reiškia, jūs toje būdų išvesi iš kantrybės. Ne, žiūrėkit, reiškia, bent jau šiandien pas mus daroma kaip tik tai, kaip jūs sakot. Ne taip, kaip yra tose organizacijose, kuriuose mes kalbam. Su Kinija Europos Sąjunga siekia palaikyti maksimaliai gerus santykius. Europos Sąjunga turi tam tikras sankcijas Baltarusijos, Rusijos atžvilgių, bet neįvidinėja papildomų, ką darom mes. Europos Sąjunga ir NATO mum duoda per nagus už tai, kad mes bandom stabdyti, blokuoti arba riboti, reiškia, Rusijos tranzitą. Mes esam Europos Sąjungos nariai. Jeigu kam nors neaišku, tai aš pakartosiu. Laidą pradėjom nuo to, kad mūsų saugumo garantijos yra NATO ir penktas straipsnis, beje, profesoriau, turbūt praklausė tą momentą. Penkto straipsnio garantijos yra... Jūs sakėte anksčiau, nes mes kalbėjom apie Eduardo Vaitkaus interviu ir jūs komentavot iki laidos. Ai, tada užmiršau, labai atsiprašau. Aš kada kalbėjau, tai man atrodo, kad man pasirodė, kad čia pasakiau. Čia aš ko studijoje, bet iki laidos. NATO penkto straipsnio garantijos ir mūsų buvimas alijanse yra pagrindinė mūsų saugumo garantija. Bet nereikia galvot, kad jeigu mes provokuosim, kad jeigu mes lysim, nusiūsim karius, daleiskime Ukrainą, užblokuosim Kaliningrado tranzitą, arba kažkaip panašiai elgsimės provokuodami tą patį didįjį kaimyną, kad ateis amerikiečiai ir mus apgins. Nu, tai nelabai gerai. Mes, beje, reiškia, ačiū Dievui, pakeitėm naratyvą visai neseniai, kad vietoj to, kad NATO mus apgins, kad mes ginsimės kartu su NATO. Tai ačiū Dievui, kad dabar jau kalbam teisingai. Tai yra viena medalio pusė. Kita medalio pusė. Reikia stengtis taip gyvent su kaimynais, kad nebūtų poreikio. Skirtingai nuo profesoriaus, aš šiek tiek turiu kitokį supratimą apie karo priežastis, apie žingsnius, kurie yra daromi ir dėl ko karai įvyksta. Tačiau aš esu tik tai generolas, o jūs profesorius, todėl aš nelabai su jumis ginčysiuosi. Tai jūs pasakykit, kokia karo priežastis? Paprastai karo priežastis atsiranda, reiškia, dėl teritorijų, kada jų per mažai, paprastai karo priežastis gali atsirast dėl resursinių išteklių ir paprastai karo priežastis gali atsirast dėl savo valstybės suvokimo saugumo. Reiškia, tame tarpe mes dažnai apeliuojame Jungtinių Tautų organizaciją, ten dabar neprisiminsiu straipsnio numerio, bet ten irgi aiškiai pasakyta, kad negalima užtikrinti savo valstybės saugumo kitų valstybių saugumo sąskaitą. Tai mes šitą punktą kažkaip tai praleidžiam. Tai šitoje vietoje nei aš ginu rusus, nei aš neginu, aš esu lietuvis ir siekiu būti Lietuvos Respublikos prezidentu ir daryti viską, kad maksimaliai užtikrinti saugumą ir taiką Lietuvoj. O tam, kad užtikrint saugumą taiką Lietuvoje, reikia siekti. Labai gera pirma laidos dalis buvo, kad aš tikrai labai gerai mačiau tą karą ir tikrai nepateisinu ir tikrai prašvitau, beje ir Dievą ten įtikėjau, ko jum linkiu. Tai va, tai šitoj, ne, aš, tai ne, aš turiu minį įtikėti mano keliu, reiškia, šiaip į Afganistaną papuolį Afganistano, išėjau labai giliai tikinčių, tai bet čia atskira kalba, galbūt nelaidos. Tai vat, reiškia, mano žingsniai yra nukreipti į tą pusę, kad mes neturim daryti žingsnių, kurie provokuotų arba sudarytų sąlygas, besilaikant mum NATO ir Europos Sąjungos standartų būtent. Nes Europos Sąjunga visą su kiniečiais palaiko santykius, ciugais važinėja vienas paskui kitą. Tai mes irgi. Žiūrėkit, 21 metų gruodžio mėnesį toks Repčenka šito, reiškia, pavaduotoja su užsienio reikalų ministru. Pasakė, susikravo, taip ir pasakė. Manatkė sakė, susikraunat NATO. Ir einat į 97 metų sienas. Jūs to kažkaip praleidot, reiškia. Ką jūs sakot? Čia gal jūs, profesoriu, nelabai įdėmiai klausot, ką sako priešai. Aš skirtingai nuo jūsų labai įdėmiai žiūriu, ko reikalauja būtent Putino vadovybė. Repčinka, man žinot, nu... Jo, Repčinka, tai buvo galva, per kurią... Repčinka ir Žirinovskis man nėra autoritetas. Putino tas kreipimas į 21 metai lapkritį. Putino kreipimėsi buvo aiškiai... Iki... Ne, profesorių, buvo 21 metų lapkričio, čia Putino kreipimasis... Buvo aiškis išaiškinimas Rusijos Putino kreipimosi prasmės.
Ir aiškiai buvo pasakyta, kad Rusija nereikalauja NATO atsitraukimo į 97 metus. Kad Rusija reikalauja, kad būtų atitraukti iš NATO teritorijų, kurios, reiškia, po 97 metų prie Rusijos sienos puolamoji ginkluotė. Tai pasiskaitykit, profesorius, sveika kartais. Žiūrėk, aš apie tą ir kalbu, kad jie nepripažįsta mūsų subjektiškumo. Mes Rusija, Sovietų Sąjunga pati subirėjo. Reiškia, lygiai taip pat Rusija, Baltarusija, Ukraina, jie ten, kai sakoma, atsižegnojo viens nuo kito. Man labai įdomu, pasirašė, kad profesorius kartais užsimiršta. Aš leisiu savo primint. Jūs įžeidinėjate. Ne, nu, aš įžeidinėju, baigt, aš sakau, kad užsimiršta. Aš noriu primint profesoriui, kad... Tokit man pasakyti, jūs daug kalbėjote, jeigu chronologiškai pažiūrėjote. Gerai, gerai, žinoma. Kiek aš kalbėjau. Reiškia, jis debatas atdalyvausia dvienis dviem žmonėm. Reiškia, ta šeima išsivaikščia. Dabar Rusija, jeigu pervesti individualią elgseną, jinai panaši yra psichopata vyra, kuris ten negali, reiškia, persekioja, sprogdina ten savo tą buvusią moterį ir negali susivokti naujoj realybėj. Tai tokios į kalėjimą uždar. Tai jie paprašė, tai reiškia, jie nepripažįsta mūsų subjektiškumo. Mes esam vasalai. Va dabar jie pusiausvyra tokia, jie ten leidžia mum, kaip kokiam leistų mum, kaip kokiam Pašinjanui ir Amerikai funkcionuoti. Pasikeistų kažkiek geopolitika, galios ir jėgos santykiai, jie tuštai jau pat vėl susigražintų mus į savo orbitą. Reiškia, visą problemą, jeigu jie pripažintų mūsų subjektiškumą, jeigu jūs mylit Rusiją, duokit mum našlaičiam lietuviam savo Lietuvą mylėti. Milijonai estų duokit Estiją mylėti. Čia ir yra problema, kad jie nesutinka su to. Ir jeigu tik tai reiškia, tu pasakai, kad... Jūs taip nematote tai to dokumą. Profesoriu, mes supratom jūsų mintį. Klausau. Tai yra, žiūrėkit, dabar leiskite... Egzistencinis klausimas. Stop, abu du dabar ramiai laukti. Aš gerai, labai ramiai kalbu. Žiūrėkit, klausimas yra paprastas. Ar jūs pripažįstate, kad tai, ką pasakė Putinas? Putinas sakė, pasiparašyta 97 metai. Ten ne kokio tai repčiko, ne repčiko, bet konkrečiai pas Putiną buvo šitas pasakyta. Atsitraukiant. Ir vat šitas, čia teisėtas reikalavimas, ar ne? Geras klausimas, klausykit. Galbūt grįžkime vis dėl to prie to, kad yra labai aiškus Rusijos supratimo išaiškinimas, pačios Rusijos, apie tai, ką, nėra? Konkrečiai, aš labai šito. Konkrečiai, Rūta, konkrečiai klausėt, konkrečiai atsakau. Buvo Ukrainos okupavimas? Aš jums konkrečiai atsakau, Ukraina nėra NATO valstybė. Aš jums konkrečiai atsakau, kad Rusijos reikalavimai yra atitraukti puolamoją ginkluotę nuo Rusijos sienų. Pradėkim nuo to, reiškia. Dabar kitas klausimas, tai aš gerbiam profesoriui, ką norėjau priminti, kad jeigu aš neklystu 2003 metais, dabar dėl metų nesumeluosiu, reiškia, Rusijos gynybos ministras, būdamas Lietuvoj, niekieno net nepaklausęs, pasakė aiškiai, Lietuvos siekis NATO tai nėra Rusijos klausimas, tai yra suvereni Lietuvos, tai aš beje šalia sėdėjau ir klausiau, jūsų tiesa ten nemačiau. Tai va, tai jisai sakė mūsų žurnalistams apie tai, kad Lietuvos siekis tap NATO valstybė yra suverenus Lietuvos reikalas. Kad Lietuvos siekis NATO įsijungti į alijansą yra Lietuvos ir Briuselio ir NATO valstybių klausimas. Ir Rusija neturi nieko... Pernykštis sniegas. Aš jūsų gyriškiai nepertraukinėjau. Nepertraukinėjau. Profesoriu, nu nusiraminkit, klausykit, garbės žodis. Nu aš geramei kalbu, reiškia. Tai, žiūrėkit, tai buvo pasakyta Rusijos gynybos ministro, esant vizitu į Lietuvoj, ir po to, kada Lietuva įstojo į NATO, iš Rusijos jokių klausimų nebuvo. Ir jokių, reiškia, sankcijų ir kitų nebuvo. Tačiau aš leisiu savo priminti profesoriui, kad kada, reiškia, Vokietijos apsijungimas vyko, tai Gorbačiovui buvo pažadėta, kad nei vieno žingsnio NATO link rytų nepajudės. Ir tą pripažino, aš tą labai gerai žinau, nes nuo 92 metų, trečiais, ketvirtais, būtent priklausiau tai grupė žmonių, kurie Briuseliai siekėm tos narystės. Ir labai gerai atsimenu, kada buvo sakoma, never ever, tai niekad gyvenime, kadangi yra įsipareigojimai
ir jie bus vykdomi. Tačiau situacija keitėsi, geopolitika keitėsi, tai yra normalu, gyvenimas keičiasi, keičiasi naratyvai. Ir pavaliai įstojo centrinės Europos, rytinės Europos ir mes, ačiū Dievui, tame tarpe įstojom į NATO. Ir aš esu žinomas kaip labai didelis NATO šalininkas, už ką mane labai stipriai daužo. Tik tai iš profesorio to nesitikėjau, nu bet ką padarysi. Aš nedaužiau jūs už tai. Daužiau už kitką daužot, koks skirtumas. Aš jau pripratęs, mane visą laiką už ką nors daužo. Tai už bokserius, tai už dar ką nors. Jūs toj pradėsit save mušti, niekas jūsų nedaužo ir nepuola, jūs dalyvauja diskusijai. Tai kad jūs neduodat man diskutuot, Rūta, kokia čia diskusija. Aš aiškinu profesoriui ir jum, kad nereikia užmiršinėti, kaip kas anksčiau. Mes neužmiršim. Tai jūs pripažįstat, kad buvo toks įsipareigojimas prieš Tarybų sąjungą. Ir buvo Rusijos įsipareigojimas Budapešto sutartį neliesti Ukrainos teritoriją. Jo, ir buvo priešingai nei Budapešto memorandumas. Keičiasi. Naratyvai keičiasi. Profesoriau, jūs ant viršaus kalbat, niekas neišgirsta. Jo, tai prašau, profesorių, patėlėsiu. Čia, tai priešingai nei Budapešto memorandumas, ta, ką jūs sakot, tai buvo kažkokie, nu, žodiniai susitarimai, nefiksuoti popieriui, neratifikuoti. Suprantat? Taip. Popieriui nėra. Ten jau 14 amžiuje Vytautas didysis sudarydavo sutartį su ordinu ir jos būdavo rašyti. Ten šakiam ant vandens rašyti. O čia tik tai rinkimo pradžia, generolė. Tai čia jums apšilimas. Jūs dabar kartuojat Putino naratyvus propagandos. Pabaigsim, reiškia, šitą patį, reiškia, profesoriaus. Čia šakiam ant vandens rašyti tie dalykai. Žiūrėkit, matot, mes... Buvo tokie deklaracijos. Žiūrėkit, mes grįžkim prie kai kurių kitų klausimų. Jeigu jau labai, reiškia, norit iš manęs padaryti rašystą, tai jum nesigaus. Šiaip jum asmeniškai, profesoriau, noriu pasakyti, kad mano žmona ukrainietė, kurios jau dabar nėra, ir aš turiu giminių žuvusių ukrainiečių. Ir mano tas draugas, apie kurį jūs kalbėjot, kur jūs, reiškia, su kurio 40 minučių, reiškia, atsišaudinėjau nuo tų taikių mažihedinų, reiškia, ir ačiū Dievui išgyvenom, yra ukrainietis. O jie buvo taip? O jo kaimino... Ar jūs čia dabar ironizavot? Jie buvo taikus. Jie gynė savo žemę, Rūta, jeigu taip. Taip, palaukit, o ko dėl tokio dalyko įsižeisti, jeigu jūs paklausė? Palaukit, kas jums sakė, kad aš įsi... Jūs pradėjote tada rėkti, kad aš jūs puolau. Klausykit, aš tiesiog žiūriu, kad jūs tai vedat, ašgi nedurnas, bent jau savęs tokių neskaitau. Žiūrėkit, viskas palikim, tą, ką prakalbėjom, aš rėkti nepradėjau, net balsą nepakėliau. Profesorius labai nervuojasi, nu ką padarysi? Aš stengiuosi kalbėti taip, kad galėčiau normaliai argumentuoti, atsakinėti klausimus. Tai atsakinėkit jau. Tik man neduodat. Tai prašau. Tai, reiškia, tęsiant toliau tos klausimus, aš noriu paklausti profesoriaus apie Minsko, kadangi susitarimus, apie Minsko susitarimus. Ar jie buvo vykdomi iš Ukrainės pusės? Ar nors vienos derybos buvo įvykdytos? Tai ačiū Dievui, kad jie nebuvo vykdomi. Nu, tai gerai, tai reiškia, tai vat grįžtam, reiškia, vieni susitarimai. Profesoriau, vieni susitarimai nevykdomi iš vienos pusės, tai galima. Kiti susitarimai nevykdomi iš kitos pusės, tai negalima. O aš jums atsakysiu dėl rašytinio. Tai aš karininkas. Ir man nekartą esu minėjęs, ir man įkalta į galvą su motinos pieno, nes mano tėvas irgi karininkas, kad karininkas turi garbę žodį, kurį gali dalinti dešinę ir į kairę, kol neduok dėjo, vieną kartą jo nesulaužys. Nes tada neturi nei garbės, nei žodžio. Tai jeigu jum žodis ir žodinis įpareigojimas nieko, nu, tada atleiskit, jūs manote, kad, bet tokiu atveju, gerai. Tai turi būti garbingi susitarimai tarp valstybių tame tarpe. Niekas... Aš tikiu į žodį. Taip. Gaila, kad profesorius netinka, tai dabar gerai. Žinosiu. Kitą kartą, Rūta, man raštus, kaip tos klausimus raštu, aš jums raštu atsakysiu, profesoriaus klausimus, ir tada bus labai gražus susitikimas. Bet kitaip neįdomu bus, ane? Tai gerai, o jūs kitą kartą ateisit? Žinoma. Gerai. Tai va čia svarbiausias... Jeigu pakviesit, dar nepaktas, kad pakviesit. Visada. Žinokit, kiek... Palaukit. Va dabar būkit sąžiningas. Nu. Pašokam dabar į tarpusavio santykius. Aš jums kas pirmas pasiūlė eteryje kiekvieną savaitę ateiti į OPTV. Jūs, žinoma, Rūta, jūs. Ir kam jūs man pasakėt, aš turiu kitų įsipareigojimų. Taip, todėl, kad aš išgyjau, kad savaitę turiu kitam kanale. O kas pasakė, kad jums pasakiau? Tai jūs pasakėt, bet jūs sakot, kad aš jūsų nepakviesiu. Aš jums sakiau, kad ateikite kiekvieną savaitę. Ir dabar sakau, ateikit kiekvieną savaitę.
Nu, tai aš dar kartą sakau, aš... Ar jūs tebe turite įsipareigojimą? Aš kiekvieną savaitę darau apžvalgas, komentarę TV įvairiom temom ir ten gali profesorius pasijungti, reiškia, ir irgi palazdavoti mane truputį. Tas yra įdomu, reiškia. Nes, labai gerai. Jeigu aš ten pasakau, tai atsiprašau, nes, reiškia, aš manau, kad emocinis pokalbis yra daug įdomesnis už tokį, žinot... Tiesiog, reiškia, man kai kurie dalykai keisti, pavyzdžiui, man žodis yra šventa. Ir jeigu, o profesorius sako, daviau žodį, atsiėmiau žodį, neparašyta. Bet jūs kažkaip tai oponentų kritikai skiriate daugiau negu va, tai, tiems... Taip, todėl kad man tas svarbu, Rūta, man tas svarbu. Oponentų kritika. Ne oponentų suvokimą. Psichologija ir paaiškinimas, ką kiti galvo. Ne, Rūta, man yra svarbu suvokti, kad žmogui tas pats žodžiai. Aš jūs pakvečiau normaliai išsiaiškinti, ką jūs galvojate. Tai ne ką jūs galvojat, ką aš galvoju, bet ką jūs galvojate. Aš tiesiog pasakiau, kad jūs nežinot, kas yra karas. Tai aš klausiau jūs, dėl to aš pasikviečiau kariškį ir klausiau jo. Tai pasakau, kad tai yra labai baisu. Ne, neįsiai, Rūta, baikite. Ir klausiau. Aš būtinai peržiūrėsiu tą laidą, bet aš nematau iš to. Ir aš manau, kai kuriuose vietose, taip, čia yra labai pamokanti laida bus. Jums kaip kandidatui. Aš manau, kad žiūrėkit, Rūta, jeigu ir mes toliau tęsiam, mes vėl jo, ne apie Lietuvą kalbam, o apie jūsų santykius su žmonėmis, kurie jūsų pasikvietė draugiškai ir klausinėja. Rūta, tai Lietuva yra žmonės, jūs profesorius... Tai jūsų rinkėjai šitaip varysit kaip su manim. Aš jūsų labai draugiškai klausinėjau. Jūs kelis sakau. Kartus mane puolėt, kaltinot kažkokį, aiškinot mintis mano. Puolėt, reiškia, nu, kur aš klausinėjau? Gal palikit tą, reiškia, jau. Aš klausinėjau. Ar jūs dabar elgėt šiaip jau? Dar aš laukiu, kai jūs kaip Grybauskaitė pasakysit, aš neatsakau į nesuderintus klausimus. Gal šitai bus čia? Aš taip tai neatsakiau. Pasiūliau, surašykit. Tai va, jūs jau artėjat prie šito. Jūs jau artėjat prie šito. O matot, kaip jūs gerai žinot, prie ko aš artėjau ir kaip aš galvoju. Pasirodo, jūs, reiškia, žinot, kaip aš galvoju. Dabar jau žinosiu. Ačiū. Jūs pasakėt. Tai ar aš jūsų noriu... prie taikos kurstimo? Prie taikos? Aš noriu jūsų paklausti. Vat toj vietoj sustojome. Kada jūs sakėte, kad buvo įsipareigojimai neplėsti NATO prie sienų, ne? Tai jūs man, kaip jūs manote, ar reikėjo tų įsipareigojimų laikytis? Aš manau, Rūta, kad... Žodinio, žodis kaip gipsas. Dar kartą gipsas. Grįžtų, jau galiu pasakyti. Taip. Ačiū. Aš manau, kad gyvenimas keičiasi, situacijos gyvenimiškos keičiasi, tame pasaulio, ta prasme, pasaulinio masto klausimai keičiasi ir kada keičiasi tame tarpe ir pasirašyti ar nepasirašyti, čia yra kitas klausimas. Man nepasirašytas žodis yra lygiai toks pats svarbus, kaip ir pasirašytas. Mhm. Manau, kad pasirašytas irgi būtų lygiai taip pat, vat profesorius, pavyzdžiui, sako, pasirašė Minsko sutarimus ir ačiū Dievui, kad prispjovėjant jų. Nu, galbūt, reiškia, galbūt, bet iš kitos pusės prie tų susitarimų irgi galim galėsit. Lina Eglė klausė, kur Lietuva? Šitame čia, mes sėdėm, o čia yra Lietuva. Ne, kur Lietuva šitame jūsų kalbėjime? Tai kad jūs apie Lietuvą nieko nepaklausit. Tai... Jūs klausit manęs apie NATO plėtrą. Aš atsakau, Linai, ačiū, vat, Lina, ačiū jums tikrai, bent vienintelė gražinant mus į žemę. Lietuva yra čia, kur mes esam. Mes esam labai sudėtingai šiandien situacijai. Kasčiūnas, Nacionalinio saugumo komiteto pirmininkas, patvirtino laidoje pas gerbiamą Paleckį apie tai, kad Lietuva planuoja siūs kontingentą į Ukrainą. Ką, negirdėjot? Gaila, galiu priminti. Žiūrėkite, jūs kaip kariškit nežinot, kad yra begalė planų. Būtų keista, jeigu Lietuva tokioje geopolitinėje, jų nieks nesiunčia. Ir galim lažintis, nežinau. Ai, sakėt, nebevartojat, net raudono vyno, netalaus. Netalaus tai nevartoju, jo. Tai gerai. Tada, nežinau, geros lietuviškos. Prašau. Lažinamės, kad ten nieks, jokia Lietuva nieko ten nesiūs. Bet esant tokiai situacijai, jis kaip kariškit aukšto rango, aukščiausio rango, europinių mastų aukščiausio rango kariškis, ten yra 9 planai lygiai grečiai turi būti, alternatyvus, jeigu ten priešas tas, jeigu priešas anas. Jeigu mes ten su tais sąjungininkai, jeigu su anais, tai būtų keista, jeigu tokiom sąlygom nesiruoštų. Bet aš noriu grįžti prie kitko. To tarptautinio subjekto Gorbačiovinės SSSR nebėra. Jinai sunyko. Kada 39 metais rugsėjo 17 rusai įvedinėjo kariuomenę į Lenkiją,
peilis į nugarą buvo Lenkija. Jie pasakė, kad Lenkijos valstybė, su kuria Rusija sudarė SSRS nepuolimo ir draugystės sutartį, nustojo egzistuoti. Nors tuo momentu nebuvo nustojus egzistuoti. Tai reiškia, Gorbačiovo Sovietinės Sąjungos nėra. Tie subjektai, tautos, jie, jos išsirinko pradžiai demokratiškai savo prezidentus. Visi viską atsidalino. Atsirado mes mažyčiai, tarptautinės teisės subjektai. Ir mes turėjom teisę rinktis, atsižvelgdami savo į 500 arba 450 metų nuo Maskvos smutos laikų, kai tam pradėjo mus kramtyti. Atsiremdami tą istorinį geopolitinį trendą, mes turėjom teisę pasirinkti. Ir dabar jūsų kandidatas į prezidentus kartuojat va šitą naratyvą Kremliaus, kad ten buvo susitarta. Čia yra užpernykštis sniegas. Reiškia, ir yra kitas dalykas. Dabar tai sakot, nežinau. Neįžeidinėja. Dabar tą, ką aš pasakysiu, jūs iškviesit mane į duelį. Baikit, profesoriau, kad mum gautis nėra ko. Ne Puškino laikai. Bet jūs kaip aukšto lygio kariškis žinot, reiškia, ir visas tas žvalgybas, kontražvalgybas, taip toliau. Reiškia, aš pasakysiu atvirai. Ta, ką jūs vertybiškai šnekat kitose laidose, man imponuoja. Aš net nepasakyčiau geriau. Aš ką tik žiūrėjau jūsų laidą su Gorienė. Išskyrus vieną vienintelį, kad jūs čia vaizduojat taikos balandį. Aš net netikiu, kad tai yra nuoširdžiai. Ir reiškia, aš įsivaizduoju, kad jūs galėjot ir tebesat, galit potencialiai arba buvot verbavimo objektas, reiškia. Ir net nebūtinai, jeigu ten, sakykime, būna tas ginkluotų pajėgų vadas, tai čia nėra kažkoks primityvus, čia yra aukščiausio lygio įtakos agentas. Pone Verki, mes jau šitą vietą išsiaiškime. Profesoriau, žinot ką? Pabaigsiu mintį. Aš nereikia pabaiginėti, kad jūs man KGB agentą labai panašus, ir iš veido tai be abejonės. Ir potencialiai besimokėtis Maskvoj tikrai buvo greičiausiai užverbuotas, o dabar, kaip rusų reiškia, agentas, bandot reiškia, mane kažkaip tai įžeidinėti. Gal prie Linos, reiškia, kur Lietuva? Lina, ačiū jums už klausimą, galų galę grįžkim gal prie Lietuvos. Aš nevaizduoju taikos balandžio, aš esu už taiką. O tai, kad jūs norit vienaip ar kitaip įkišt mūsų valstybę į karą, pasiūst, nepasiūst, gerai, kad jūs galit, reiškia, ten kažką... Jis jau vyksta karas. Profesorių aš cituoju. Taigi jis aiškiai sako, kad jūs turi suprast, kad reikia planuoti siuntimą, kad čia tik tai... Ne, jis tai sakė, kad karinė aš kadangi vienintelė nesinervuoju, aš tiesiog klausau, kas yra sako. Žinot, kada sėdė žmogus, potencialiai užverbuotas KGB, kadangi mokėsi Maskvoj ir aiškina man, kad aš esu potencialus verbavimo objektas, nu tai apie ką čia kalbėti? Verbavimo objektas nėra užverbuotas. Jo, tai jisai taip... objektas, iš kur aš žinau, jisai gal visi mes užverbuotas. Objektai. Ne, tai jis jau mane įvardino. Tapkime subjektais. Gal grįžkime prie Lietuvos. Tai klausimas, aš tai supratau, kad žiūrėkit, tam, kad nuimti emocijas, profesorius Merkys, kaip aš supratau, ramiai klausydama, pasakė tiesiog, kad NATO bazėje, NATO ten toj headquarteriuose, ta prasme toje visoje, yra svarstomi įvairūs planai. Aš žinau. Profesorių, žinot, buvot? Nu, yra, žinokit, galima, jie pranešė, NATO yra labai demokratiškas, savotiškai. Profesoriu, aš tikrai paprašysiu, ant viršaus nešinėkėt. Tai NATO pakankamai atvira organizacija, jinai informuoja apie savo veiklą. Tikrai. Taip, ir aš jums galiu paskaityti, ką aš ką tik skaičiau profesoriui Vaitkui, kad jie vat praneša, pavyzdžiui, kad jie darys pratybas, kad ten dalyvau 60 orlai. Nu, ta prasme, čia ne, mes, tai, nu, Rūta, nu, jie informuoja. Nu, gal, gal neklaidinkim mūsų klausytojų. Aš vis dėlto norėčiau, kad grįžtume maršiau Lietuvos, bet apie NATO. NATO yra pakankamai atvira organizacija. Kaip ir Europos Sąjunga. Ir tą, ką galima pranešti, tą galima. Praneša. NATO yra klasifikacijos lygiai. NATO secret yra slaptas. NATO top secret visiškai slaptas. Ir NATO cosmic top secret yra kosminio lygio, reiškia, slaptumai. Tai jeigu jie tokie demokratiškai ir visus savo planus deda ant stalų, matot, problema tame, kad aš turėjau tą NATO Cosmic Top Secret ir su tais planais buvau susipažinęs. Profesoriau, nebandykit manęs iškreipti mano žodžio. Aš kalbu apie tai, kad NATO, jūs tą geriau už mane žinot, Vilniuje, NATO viršūnių lygmenį pasakė, kad NATO karių į Ukrainą nesiūs.
Taip. Nesius. Ir mūsų prezidentas, būdamas tam posėdį, kadangi NATO sprendimai priėmė konsensusu, balsavo už tai. Prie viso šito Seimo nacionalinio saugumo ir gynybos komiteto pirmininkas į tuos mano kalbas apie tai, kad nereikėtų šiandien vest derybų apie koalicijas ir apie galimus siuntimus ir taip toliau, patvirtino, kad tokios derybos vyksta. Tai pasakė laidoj ant visos Lietuvos. Galite atsisukti ir pažiūrėti. Ir kad eina kalba blogai, apie kada, vakarų kada Ukrainą arba apie, apie kokią. Tampa tai aš vietas. Turiu omeny konkrečiai tai. Antras dalykas, turbūt sutiksi su manim, jeigu NATO pasakė ne, o mes su koalicija, su Lenkais, su Latvijais, nežinau su kuo, žengsim į karą, todėl kad, nu, aš teisę karinę studijavau 3 metus tarptautinę, ir jeigu šiandien mūsų statusas yra kaip valstybės remiančios Ukrainą, ir aš labai džiaugiuosi, beje, ten manęs vis klausė, pervidinu kas mėnesį iš pensijos, ten po truputį pervidiniu. Ne Ochmanui, kitiem, reiškia, šitą, auko kaltai, reiškia, jeigu taip įdomu, galima ir pasitikrinti, bet ne apie tą esmę, kad jeigu mes šiandien esam valstybė remianti Ukrainą, ir aš tame tarpė esu toks, ir aš turėjau, dar kartą sakiau, kad turiu daug sentimentų Ukrainai ir mažiau Rusijai, reiškia, tai gal jeigu kažkur tai pasinervavau, atsiprašau, reiškia, bet taip yra, ačiū Dievui, kad dabar galiu bet jau išsakyti, ir NATO pasakė ne, o Lietuva pasiūs nors vieną karį kaip valstybė, aš turiu ne savanorį, ne savanorį. Apie savanorių juridinį statusą dar profesorius galėtų naujienų sužinot. Galėčiau papasakoti, nes studijavau tą dalyką. Tai kaip tik tai valstybės karys peržengė sieną, kaip valstybės siūsta su Lietuvos uniformu. Lietuva tampa valstybė dalyvaujančiam kare Ukrainos pusėje. Tai yra taip, jeigu jūs nepasitikit manim, pasiklauskim, bet kokį mes rimtą juristą. Mes šitoje studijoje labai daug apie tai kalbėjom. Tai, prasme, tai, tai palaukit. Tik tai, pakartojo tai, jūs, tai, kas čia buvo išsakyti. Tai, aš noriu, tai nieko naujo jūs nepasakyti. Rūta, aš noriu pasakyti, kad taip, jeigu už NATO nugaros taip, atsiranda mes, kurie kalbam savo, apie tai, kad taip. Mes galim įvesti, tai aš skaitau, kad tai yra neteisingas žingsnis. Aš skaitau, kad tai yra labai neteisingas žingsnis. Ir, ir jeigu Seimas pradės tą svarstyti klausimą, nes tai yra Seimo prerogatyva. Nepradės. Tai, nepradės. Nu, tai gerai, kad jūs matot, kaip čia mane apkaltinat, kad aš mintį žinau, jūs jau visi žinot ir prezidentų, ir Kasčiūnų, ir ministrų, ir Seimo mintis. Daug dėvė, kad nepradės. Nepradės. Bet man nėra atsiprašinėti, todėl, kad aš identifikau problemą. Todėl, gal todėl ir nepradės. Pone Tutkau, vis dėlto, jeigu nesupyksit, ne, nesupiksiu, jeigu, tai tikrai, aš labai jau atsiprašau, aš tiesiog noriu gražinti pokalbį į jūsų, man čia vis sako, kodėl taip ten nekalbi su kitais. Kai ateinate, kai mes nagrinėjam, analizuojam esamos valdžios veiksmus, tai mes esam vienminčiai. Šiandien jūs atėjote kaip kandidatas į prezidentus ir mes labai maloniai jūsų prašom atskleisti jūsų politiką, jūsų planus. Tai vat šitoj vietoje, tai aš labai maloniai jūsų, tikrai nuoširdžiai maloniai jūsų prašau atsakyti į tą patį klausimą, kur mes ir sustojom ir vėl prasidėjo visi tie purslai. Grįžtam į tą patį dalyką, kad kaip atkurti tuos santykius, kokie jie būtų. Atkurti ambasadą ten, nusiųsti pasiuntinį, dar ką. Nu, tiesiog tokiam lygi papasakoti nu, tai plačiau ačiū, apie savo... prisiminimą apie Lietuvą. O tai aš šitas klausimas, jeigu jūs atsitukti laidą, tai jūs ir rastume. Ilgai klausinėjo, žudžiau apie ar nežudžiau. Apie jūs. Apie jūs. Jo, reiškia, tai klausyti, atsidaryti objektą, mano CV, viską pamatysit. Paskui mane... Palaukit, jūs mane... Jūs dabar, aš suprantu, kad jūs dabar siuntinį atėjęs į svečius. Nesitikėjau. Jūs jau siuntinėjat čia šeimininkus, jūs jau siuntinėjat, eikite ten, pasižiūrėkite, skaitykite CV. Aš tiesiog, reiškia, aš jūsų mano... tiesiog maloniai pakviečiau jūs ir labai maloniai kviečiu ateiti ir toliau ir atskleisti mūsų žiūrovams, ne man. Jūs dabar kalbate su žiūrovais, labai daug remiančių jūs. Tai pagerbkite jūs ir juos Rūta, ir pasakykite ačiū. Apie savo planus. Ne kokia bloga Šimonytė, mes apie tai paskelbėm labai daug. Ne koks blogas ir kvailys yra Nacionalinio gynybos komiteto pirmininkas. Mūsų žiūrovai tai žino ir jo citatas žino. Ta prasme, viską čia žino. Mes dabar šita laida yra skirta jūsų kaip kandidato
O dabar supratau, į laidos vidurį. Ačiū, tai Rūta, labai. Džiugu. Aš labai maloniai džiaugiuosi, kad jūs mano gyvenimą visai išnarpliojot. Liktai jisai būtų kažkoks tai paslėptas. Reiškia, visas mano mintys už mane, reiškia, išdėliojot. Labai gerai. Ačiū profesoriui labai, reiškia, kad jis mane KGB agentų praktiškai išvadino. Tai viskas. Aš nepasakiau šitą. Dabar grįžtame prie, dabar grįžkim prie Rusijos santykius. Dar kartą sakau. Kaip ten, harmonizavimo. Kai ten ne Biblijoje kartais parašyta pirmas buvo žodis, ne? Reiškia, tai gal, nu, aš neipatingai ten skaitęs, bet esu labai giliai tikintis dėl kitų priežasčių. Bet esmė yra tame, kad jeigu ir koks tas žodis buvo? Pirmas buvo žodis. Reiškia, koks žodis? Rūta, aš dar kartą sakiau. Jūs sakėt giliai tikintis. Tai aš žinok, žurnalistai visą laiką gaudo. Giliai tikintis, tai čia nėra ko gaudyti, reiškia, giliai tikintis ir, reiškia, daužantis, reiškia, kak tai į grindis yra skirtingas. Tai būnė šviesa. Tai va, aš jums tiesiog patarinėjau. Tai, tai, tas yra ne tiek svarbu. Reiškia, aš, kodėl? Todėl, kad tikėjimas, kuris ateina per širdį, yra šiek tiek didesnis, kuris, negu tikėjimas, kuris ateina per mokslus, per Bibliją ir per visus kitus. Aš taip galvoju, gal aš klystu. Tai va, bet kada tai, čia suvoki, kažkokį kitą tai tikėjimą tikite. Jūs visą laiką duodate pretekstą su jumis pasišnekėti smagiai. Ne, Rūta, tai čia tikrai smagiai, reiškia. Aš ne vienoj laidui, matot, pas tai galime dabar pasdurinę, pavyzdžiui, galima labai ramiai padiskutuoti, vės nieks nepertraukinėja, kas skirtingai nuo jūsų, bet gal tai geresnis stilius, nežinau. Tai va, žiūrėkit, reiškia, bet apie tikėjimą kalbam. Iššūkiai, iššūkiai. Prezidento, žinokite, poste vėjas ten stipriai. Rūta, jeigu jūs galvojat, kad mano gyvenime, reiškia, įskaitant karą, įskaitant tarnybą, įskaitant vadovavę batalionui, brigadai, kuriant štabą, kuriant, vadovaujant kariuomenį, nebuvo iššūkių. Tai jūs labai klystat. No, bet tai va, šitas iššūkis kažkoks labai sudėtingas jums pasidarė. Ne, man sudėtingas, tiesiog jūs dramatizuojat situaciją. Sėdėt iš dviejų kampų, reiškia, vienas kagabistų vadina, kitas, reiškia, žmogžudžių. Ir viskas toliau. Žiūrėkit, grįžkim prie santykių. Rūta, atsisukit laidą, ar aš jūs taip vadinu? Pravažiavom. Gerai, pravažiavom. Ramiai, aš labai mandagiai, maloniai jum aiškinu. Reiškia, kad tam, kad ieškot kontaktų, reikia pradėti kalbėti. Nes jeigu tu sėdi už dviejų skirtingų, reiškia, sienos gabalų, tai tu niekada nesusitaikysi. Kaip vyktų antras tai? Dalykas, kaip vyktų ta, reiškia, tai jūs tai, man tiesiog atskleiskite ir žiūrovams atskleiskite, kaip vyktų tas kalbėjimas? Antras klausimas. Antras klausimas. Reiškia, tam, kad kalbėtis, matomai reikia, reiškia, pasižiūrėti, kaip kitose NATO Europos Sąjungos valstybėse. Ar yra ten ambasadoriai? Tai pasidomėkit įdomumų dėlį. Aš tai žinau, kad yra. Reiškia, kad tos ambasadorius, atstovybės ten yra. Tai kitaip sakant, jeigu mes esame Europos Sąjungos ir NATO valstybė ir žinom, kad kitos valstybės, NATO ir Europos Sąjungos, turi savo diplomatiją atstovavimą tose valstybėse. Tai aš negaliu suprasti, kodėl mes neturim turėti to atstovavimo, ar mes esam su Ukraina turi ambasadą, kaip teisingai profesorius pasakė. Tai jūs tiesiog pasakė. Gražintumėt santykius diplomatinius į tą patį lygį. Tu ką reiškia gražintumėm, reiškia reikia, kurie, kuris buvo. Todėl, kad palaukit, nu, pas jūs tai paprasta viskas. Vot gaila, Rūta, kad jūs neinat į prezidentus. Aš tiesiog noriu patikslinimo. Tai, žiūrėkit, jeigu jūs galvojat... Jums nepatiko nei vienas mano klausimas. Kodėl nepatiko? Reiškia? Kuris patiko? Visi patiko. Tai gerai, man tai atsakykit nors į vieną. Nu, tai, tai Rūta, jeigu jūs traktuojat, kad aš nesakiau nei vieną, tai aš tada jau nežinau, reikia pas jūs gal kažkaip kitaip, reikia suprantam. Tai pasakykit, žiūrėkit, nu, tai šitą tai, konkretų klausimą. Tai kaip labai būtų, labai maloniai prašau, labai atsakyti, kaip būtų atkurti santykiai diplomatiniai. Jūs tik sakot, kad reiškia, jūs planuojat būti diplomatas, tai aš jums diplomatiškai, jūs tik sakėt diplomatijos vadovų, ar ne jūsų žodžiai? Ai, užmiršot, nu būna, mano mama irgi sklerozės serga. Reiškia, žiūrėkit, esmė yra tame, reiškia, tikslas yra, grįžkim prie tikslo, prie karinio tikslo, elementaraus dalyko, ką kiekvienas karys daro pradžioj. Jisai turi tikslą. Tikslas yra, kad Lietuvoj negriaudytų bombos, neskraidytų dronai ir nekristų raketos. Ką dėl to mes turim? Tai pirmoji vietoj, ką aš jau sakiau ne kartą ir pas jūs, ir pas Gorienį, ir bet kur. Pirmoji vietoj yra NATO garantijos. Ir jokiuosi visada iš tų ginčių. Gins, negins, suveiks, nesuveiks. Klausimas netame, nes jeigu mums teks su jumis žūt nuo rusų raketos nukrytusios kaiminystė arba nuo amerikiečių, kurį atskrido ginant, mums bus tas pats. Aš tai pat tikrai, o čia tai tikrai žinau. Tai esmė yra, kad mes turim nedaleist apskritai eskalavimo konflikto tenais.
Dėl tos priežasties yra alijansas ir kartu su alijansu mes turim ruoštis valstybės gynybai. Aš niekad gyvenime nepasakiau, kad nereikia skirti gynybai lėšų. Mes turim skirti gynybai lėšas, tiesiog turim kontroliuoti jų teisingą išleidimą. Tai yra vienas pusė. Vienas dalykas. Antras dalykas, mes neturim sukurti patys preteksto tam, kad kitose valstybėse atsirastų poreikis mūsų pult. Užduosiu jum klausimą, jeigu galima, arba gal profesoriui. Jeigu jau tai palengvins jums. Taip, susieta. Koks tikslas Rusijos yra pult NATO? Lietuva, ta prasme. Nes Rusija negali pult Lietuvos, Rusija gali pult NATO. Tai koks turi būti, kokia turi būti priežastis, kad Rusija drįstų pult NATO? O kokia priežastis jai buvo pulti Ukrainą? Ukraina nėra NATO valstybė. Aš dar kartą, ašgi neklausiu Lietuvą. Aš klausiu, kokia priežastis. Aš manau, kad logikos Rusijos nėra. Aš atsakysiu per istorinę analogiją. 38 metais Lenkija pareikalavo iš Lietuvos užmėgs diplomatinius santykius, kurių dėl Vilniaus okupacijos nebuvo. Lietuva taikingai užmėgė. 39 metais Adolis Erviną Romelį atsiuntė ir, reiškia, atsiemė Klaipėdą ir Adolis iš balkono lietuvininkam ten ir memelenderiam pašnekėjo, reiškia. 40 metais užprašė čia įgulas įleisti. Paprašė atiduoti Skučą ir Povilaitį. Vienas buvo saugumo vadas, kitas slaptos policijos vadas. Čia buvo toks kardebaletas už taiką Lietuvoje, kad čia didesnio taikingumo nebūna. Ir kuom yra baigėsi Rusija? Rusija nėra normalus subjektas ir Baltarusija. Batka 96 metais savo politinius oponentus, jis vidaus reikalų ministras Zacharenka nužudė. Jų vienas generolas kalėjimų departamento vadas pabėgo į Ameriką. Reiškia, Akajevas, man atrodo, neatsimenu jo pavardės. Reiškia, pusiau kazachas, pusiau rusas. Jis viską pridavė, reiškia. Jis nužudinėjo. Tai pavyzdžiui, nei Čerčelis nenužudinėjo, nei Vilis Brantas nenužudinėjo. Tai dabar Lebedį nužudė. Reiškia, Rezanės cukrus ten buvo, patys sprogdino, suprantat, Nemcovą nužudė, Politkovskąją nužudė, ką nužudė Vili Brandt, ką nužudė Čerčilis. Profesoriau, aš taip supratau, kad jūsų klausimas yra toks iš dviejų dalių. Aš supratau klausimus, tik nesupratau, prie ko čia NATO. Viena vertus, jums pats sakė, kad su Rusija mėgino Lietuva prieš antrą pasaulinį karą nusileisti, susitarti, steigti atstovybės, baigėsi okupacija. Tuo tarpu nei viena NATO šalis nedarė jokios tokių dalykų. Tai tada ir pasakykit, profesorius netiki į NATO, tai tada bus kiti klausimai. Reiškia, mes su Rūta, jeigu aš neklysiu, sutarėm prieš laidą, kad mes abu... Absoliučiai, mes natistai. Žiūrėkit, aš esu natistas ir šitoj vietoj, kaip minėjau, reiškia. Ta profesorius labai gerą ekskursą padarė istoriją, aš galiu beje irgi... Bet gal susilaikysiu, reiškia, nes vis dėlto man labiausiai Linos klausimas rūpi, tai kaip su Lietuva. Tai dar kartą atsakau, bet kodėl Rusija turėtų užpult NATO bloką, profesorius taip ir nesugebėjo man pateikti. Ir nepūs. Palaukite, aš norėčiau atsakyti. Tai, o Lietuva kas? Palaukite. Palaukite, profesorius, o Lietuva tai kas? NATO dalis, už tai Rusija nepuls. Aš apie tai ir sakau. O jeigu Lietuva blokos Kaliningrado sritį, jeigu Lietuva, reiškia, įstos į karo Ukrainos pusėj, irgi nepuls? Nestos Lietuva jokioj. Greičiausiai Kasčiūnas valstybės paslapti išpliurpė. Dėl ko tam pačiam NATO, pasakėt man, kad labai maloniai pakvietė, nu koks čia maloniai, kada sėdė, reiškia, klėdė, reiškia, ten jau žino, ką valstybė darys, ką valstybė nedarys, mane apkaltino, kad aš mintis, aš sakau apie tai, kad tai yra šiuo metu vyksta pokalbiai. Ir jeigu jūs skaitot, kad tai yra menknikis, tada aš atsiprašau. Ne, tai čia tai, aišku, ne menknikis. Tai yra ne menknikis, kad nežiūrint į NATO pasakymą nedrįst arba ne, mes vedam diskusijas apie galimas koalicijas ir įvedimą kontingentų į Ukrainą. Ir jeigu jūs skaitot čia susirinkę... Su kuo ir kas? Kas žinu, paklauskite, jis taigi pasakė, ne aš pasakiau. Jūs galimai valstybės paslaptį. Tai klausykit, po to, kada Kasčiūnas patvirtino, iki to jūs galėjot mane ten kamantinėt, kaip norit, kodėl aš dariau tokias prielaidas, kodėl aš sakau, kad žinau,
O aš jau iki to sakiau, kad žinau, tai matomai reiškia tik tai tiek, kad Kasčiūnas patvirtino. Po to, kada gerbiamas Kasčiūnas patvirtino ir pasakė, kad, nu, yra svarstoma. Atsisukit, dabar ne, viskas jisai, yra. Jisai, tai buvo, dabar jisai sakė, kad įvairiais formatais ten, bet kalba yra apie kažkokius išminuotojus, nu, dar kažkokius tai dalykus. Paskaitykit karinę tarptautinę teisę. Kaip tik tai Lietuva pasiunčia nors vieną kareivį, kombatantą, jis dar turi savo pavadinimą, reiškia, į karo... Jūs manot, kad jie planuoja šitą? Į karę... Tu taip pat, o išminuotojas tai kas? Dabar, o instruktorius tai kas? Jūs tai, mėginot patikrinti tai... kitais kanalais šitą dalyką? Ruta, aš nes aš su kitais nacionalinio saugumo... Ne, aš niekaip nekritikuoju jūsų. Aš pa, irgi šnekėjau... O tai ir matau, kad nekritikuoju. Tai... Nu, klausykit. Nu, jūs, klausykit. Nu, viskas gerai. Rūta, žiūrėkit. Čia, žinokit, aš, truputėlį aš gal... Kartą, nu, man jūs taip atrodo, tai man kaip įdomiai. Aš jums taip atrodo. Tai aš tiesiog jūsų noriu paklausti tokio dalyko, todėl kad aš mėginu. Niekaip. Taip, todėl kad jūs sustabdyt ir aiškinot, ką aš galvoju. Tai aš dabar pasakysiu, ką aš galvoju. Ne, pradžiūrė. Dabar ką tik. Tai aš jūsų noriu paklausti tokio dalyko. Aš, pavyzdžiui, kai jisai šitą pasakė, jūs mat nedavėt. Ne, aš mėginu, kalbėjausi, aš. Kodėl nekreipiau dėmesio? Jūs net nedavėt atsakyti. Ne, aš susiskambinau su visais savo pažįstamais nacionalinio saugumo ir gynybos tarybos šito komiteto nariais. Ir jie man pasakė, kad jokių tokių dalykų nei uždaruose, nei atviruose posėdžiuose nevyksta. Aš apklausiu tris dar papildomai po viso šito dalyko. Gal jūs turit kitų šaltinių, nes tai, ką jūs sakot, yra labai rimta. Tai gal jūs turit be to Kasčiūno nusišnekėjimo ten pasta, gal turit, nes mano šaltiniai tai neigia. Aš ir negaliu pasakyti, su kuriais aš nekėjau, bet... Mano šaltiniai ne. O, bet jūs tai, tikrinot, jūs patikrinot tai, papildomai. Galbūt, jeigu... Gal kariuomenė jau yra apie tai šnekama? Arba dar kur nors, arba prezidentūrai? Jau galiu? Taip. Ačiū. O tai galų gali, reiškia. Tai, vis, tai mūsų bandau, visas bet... laikas, žinokit, jūs kiek norėsit laiko, tai, tiek jūs turėsit jo. Žiūrėkit, aš dar galbūt prisiminkit va chronologiškai. Kada prasidėjo Rasmuseno raštai, prasidėjo diskusijos apie tai, kad, reiškia, svarstoma koalicija. Jeigu NATO, jeigu, reiškia, skirtingai nuo daugelio kitų, aš šitos, nes skirtingai nuo kai kurių kitų žmonių, aš buvusio NATO generalinio sekretoriaus, o šiai dienai, jeigu aš neklystu, jūs Europos Sąjungoje yra ten prie koordinatorių paramos Ukrainai, kaip nuo, sakysim, nusenusio, reiškia, pensininko nepažiūrėjau. Aš manau, kad tokio lygio žmonės, jie, reiškia, turi pagrindą. Todėl pradėjau stebėti pirmas dalykas mūsų politikos pasisakymus. Ir, reiškia, ir ta pati Grybauskaitė, ir Vytautas Landsbergis yra išsakęs apie poreikį. Toliau, reiškia, mes stebėjom kitą dalyką. Nu, Vytautas Landsbergis pasakė, kuo paturim siūs Kubilius, jeigu aš neklystu, pasakęs, kad ir Taivaną reikia pasiūs. Nu, čia nesvarbu. Toliau, jeigu mes stebėsim, vėlgi klausimas, jeigu tai būtų pasakyta per jūsų kanalą arba, pavyzdžiui, per Gorienės kanalą, galbūt galima būtų kitai, bet kada per Lietuvos nacionalinį transliuotoją yra kalam ir atsargos pulkininkas, ar turim įvest karius į Ukrainą. Dudavičius, reiškia, jeigu įdomu, reiškia. Kada Ohmanas, reiškia, kuris beje Lietuvoje įtakotai pakankamai įtakingas žmogus, sako per, klausimas yra ne kas sako ir kas sako, klausimas per kur sako. Tai nacionalinis transliuotojas yra atspindi televiziją, atspindinti valstybės poziciją. Ir dabar tada, reiškia, to man neužteko. Aš dar kartą priminu, kad aš 5 metus buvau NATO karinio komiteto narys. O dar reikėtų 3 metus buvo atstovas. Pas mane tikrai labai daug. Žmonių, su kuriais aš galiu pasitart, sužinot. Bet aš taip tikiuosi, kad jūs suprantat, kad jūs neklausit su konkrečiai. Bet pas mane konkrečiai yra pakankamai didelis ratas. To labiau, kad reiškia, pas mus yra tie santykiai išlaikyti ir beje, kada, nu, nesvarbu, jau, tie santykiai yra pakankamai išlaikyti, mes diskutuojam, mes kalbam apie daug ką gyvenime. Reiškia. Tai ta prasme, aš įsitikinau, pradėjau sakyti apie tai, kad aš žinau. Aš žinau. Ir niekam neplanuoju įrodinėti. Ir kada gerbiamas Kasčiūnas pasakė, kad taip, nu, aš skirtingai nuo jūsų, Rūta, jo melagio neskaitau. Aš galvoju, kad jūs irgi turbūt neskaitot melagio, bet jūs sakot, visus apklausiu, taip toliau. Man kitų ir nereikia.
Seimo nacionalinio saugumo, nacionalinio gynybo, saugumo ir gynybos komiteto pirmininkas, jisai valstybės saugumo hierarchijoje užima labai aukštą poziciją. Labai aukštą. Ar jis prasitarė, ar jis pasakė, koks skirtumas. Dabar jau tas nebeturi rolės. Bet jeigu mūsų kariai ir jeigu mūsų politikai diskutuoja, aš žinau vieną, kad nu, jūs sakot, Seime, nu, gerai, kad jūs tokie su profesorium kaip tie aiškiaregiai, kad Seime tikrai nediskutuos. Gal daug dėvė. Daug dėvė. Aš, kada aš sakiau apie tai, aš nekartą esu pasakęs, neduok dėvė, aš būčiau teisus. Ji taip sakiau, kad neduok dėvė, jeigu tai yra svarstoma. Tačiau po tokio pareiškimo, nu, atleiskit, aš nežinau, man atrodo, aš išdėščiau pakankamai daug argumentų. Ir kada grįžtam prie ponios Linos vis dar arba panelės klausimo, tai grįžtam prie to, kad mes kaip valstybė turim, atsiprašau, nespardyt drakonui į užpakalį, netampyt meškos už ausų, o prisimint. Beje, vienoje laidoje aš pasakau, aš vos neapsiverkiau, kada mačiau Valdą Adamkų, tikrą Lietuvos prezidentą, tikram NATO viršūnės susitikime. Pas kurį lakstė Bušas ir Merkel. Man patiko Adamkus, labai patiko kaip prezidentas, labai patiko, tai yra mano teisė. Kaip vyriausias ginkluotų pajėgų vadas, labai patiko. Ir Bucharešte. O Viljams pardavinėtojas patiko? Ir Bucharešte, aš taip supratau, kad su jumis kalbant geriau dabaiginėt mintis, o tai paskui, nu, senstų galiu užmiršti. Tai vat Bucharešte, kada, reiškia, NATO viršūnės niekaip negalėjo susitart, niekaip. Ir vyko ir prezidentai vieni pasiliko, ir taip, ir taip. Tai tada pas Adamko atėjo ir Bušas, ir Melkel, ir sakė, val, jam atsimenu, val, reiškia, nu, išvairo kaip nors, išvairo. Ir jis išvairavo, jis sugebėjo. Ir aš kaip Lietuvos kariuomenės vadas sėdėjau su pasidžiavimu, kad mūsų prezidentas yra prezidentas, į kurį kreipiasi pagalbą ir kuris padeda išspręs klausimus. Vėlgi aš noriu priminti, kiek kartų jisai buvo sprendė klausimus ir kiek kitose konflikto zonose kaip mentorius ir išspręsdavo. Tai dėl to, reiškia, aš ir turiu vat, šitą pasakyti, kad mes turim elgtis taip, kaip valstybė, kad preteksto užpult. Bet man malonu, kad profesorius su manim sutinka, kad Rusija nepuls NATO. Tai kadangi mes irgi sutinkam, kad mes NATO, aš suprantu, kad čia pas mus nėra abejonių, tai reiškia, Rusijai pult Lietuvą šiaip sau nėra poreikio. Tai Lietuvai, aš manau, neturėtų stengtis sudaryti tų pretekstų. Kas liečia... Kaip Putinas sako, melavo, kada jisai parašė, dėl, kada tame jo būtent tekste buvo pasakyta, kad grįžtat į 97 metų. Buvo labai aiškus, Bidenas irgi daug ką pasako, ir jisai kiti parašė. Prezidentai buvo, ir parašo, buvo... ir paskui, reiškia, tarnybos turi labai ilgą aiškinimą, reiškia, buvo aiškus išaiškinimą, ir galima jos įtraukti iš interneto. Kas tai, išaiškina? Jūs sakėt, kad ten jums nesvarbu, bet čia Putinas pasakė, Putinas nesilaikė žodžio. Reikia, žiūrėkit, reikia labai įdėmiai peržiūrėti jo kalbą, bet aš esu supratęs tą kalbą kaip tai, kad sunkioji... Ten buvo vienareikšmiškai pasakyta, kad turi pasitraukti. Tai va šitą... Manakį mes žinom, kad NATO niekur nepasitrauks. Reiškia, tam, kad NATO reiškia, trauktųsi savo sienas... Blogai, tai kad jinai didina dabar ginkluotas kiekį čia NATO. Blogai. O kas dar, ką dar daro? Eina prieš taisį, ta prasme, prieš jūs kalbėjote jūs apie... mandagus klausimai, blogai, kad didina ginkluotę, gerai, o gal blogai, kad biudžetą didinam, irgi gerai, o gal amerikiečių čia nereikia, irgi reikia, o gal vokiečių brigados čia nereikia, irgi reikia, tai aš žinau, jeigu tu nori taip, ne, tai sužaiskim taip, ne. O jeigu pas mus mes labai gerai karybės... Tokių klausimų aš neturėjau. Nu, tai gerai. Tai ja, aš tiesiog, taip, jūs, matot, aš paaiškinsiu. Aš paaiškinsiu, taip, labai gerai. Tai klausimas yra toksai, labai paprastas. Jūs sakote, jūs pabrėžėte, kad jūs išgirdote tame Putino tame memorandume apie puolamą ginkluotę. Prieš tai jūs kalbėjote apie įvairius valstybės apgintumo ar jau pojūčio apgintai ir nu, tos tokios nu, lygius, kad yra vienoks, kitoks, kad nu, visi yra... Toks.
kad Rusija jaučiasi saugi, kada jinai, pavyzdžiui, ten, kada, kada Ukraina ne NATO, kada vat, šitie dalykai. Ne? Aš nežinau, kaip Rusija laiko. Žinokit, aš bet, taip, duokit pabaigti klausimu. Aš klaustuką tiesiog padėsiu šitoje vietoje. Klaustuką. Labai jums ačiū. Tai klausimas yra toksai. Jūs kalbėjot, kad išgirdot sunkią ginkluotę. Todėl buvo logiškas mano klausimas, bet mes nepaisom šito dalyko, NATO nepaiso, didina karinį buvimą na, savo čia. Tai čia viskas su tuo yra gerai. Klausimas, klaustukas. Tai čia ar viskas su tuo yra gerai? Gal ne tą pasakyti, turiu menį, reiškia, vardinti, buvo kaip polamoji ginkluotė, reiškia, ir čia daug klausimų ir taip toliau. Žiūrėkit, jūs Rusija taip galvoja, Rusija gerai, kad jūs žinot, kaip Rusija galvoja. Aš tikrai nežinau, kaip Rusija galvoja. Aš citavau Putino tą patį dalyką, kurį mes kalbam. Labai, labai žavu, aš galvoju už Lietuvą. Ir aš dar kartą sakau, kad tam, kad Rusija, mano asmeniniu įsitikinimu, gal jūsų kitokio, aš nežinau, tam, kad Rusija užpultų NATO, o Lietuva, aš skaitau, yra NATO valstybė, ne dalyjis, ne gabaliukas, o Lietuva yra NATO valstybė. Mhm. Mes esam už raudonų sienų alijanso. Ir 100 kartų minėjau ir dar kartą pakartosiu, kaip mano mama sako, repeticijas mater studiorum, šiaip jinai pedagogė, tai kartojimas motina besimokančių. Tai esmė yra tame, kad 5 straipsnio pats buvimas yra garantija. Aš jums leisiu savo priminti, kad tarybiniais laikais jokių karų... Grybauskaitė, kai sumažino finansavimą biudžetų, irgi sakė, 5 straipsnis. Juk ne, tai dar... Biudžetą, ta prasme, gynybos biudžetą. Labai malonu, Rūta, reiškia, kad priminat, aš dar kartą primisiu, aš jau šitą sakiau. Vieną kartą, beje, Juknevičienė irgi mažino, pirma mano vienintelė žinoma gynybos ministrė, kurie pasiūlė sumažinti biudžetą. Bet, aš jau minėjau, kad ačiū Dievui, mes pakeitėm naratyvą pokalbių. Juk dar prieš porą metų mes sakėm, NATO mus apgins. O dabar mes taiga pražiūrėjom, kad mes NATO ir mes ginsim savo tėvynę kartu su NATO. Todėl kuriam dividą, tai klausimas, mes, matote, yra toks taip paprastas. Aš kiekvieną klausimą turiu jums išaiškinti, nes jūs įtarėte visai ne tos dalykus. Ne, aš kur žinau, ką aš įtariu. Baigit, todėl, kad krūta, jūs pasako. Nu, jūs sakot, pavyzdžiui, Grybauskaitė šitą, tai aš jums paaiškinau, kad kom skiriasi taip. NATO apgins ir mes ginsime su NATO. Ir kom skiriasi mes valstybė kaip valstybė, ar mes alijans nariai. Ir NATO alijansas yra tiesiog, garantija. Taip, jo. Aš šitą visi girdėjau. Prieš tai, ko negirdėjot, aš prieš tai jūs sakėte. Aš kad tiesiog reikia harmonizuoti santykius su kaimynais. Taip. Prieš tai jūs sakėte, kad nereikia tampyti liūto už ūsų. Tai mano klausimas ir buvo, kad alijansas tampo išeitų liūtą už ūsų, didindamas karinį savo buvimą Lietuvoje. Visas klausimas. O, Jėzus Marija, klausykit, dabar jau supratau, dabar jau galiu atsakyti. Nu, žinot, irgi tai jūs reikėt ant manęs, aš dabar pagaliau turėjau galimybę paaiškinti. Aš Rūta nei kartą nepakėliau, galbūt pradžioj sauliaidau, reiškia, atsiprašiau. Jūs pasižiūrėsit šitą laidą. Tikrai nepakėliau balsų, reiškia, apart jūsų ir profesoriaus, man atrodo, kad čia niekas balsų nekelia. Nu, bet tai tiek to. Žiūrėkite, dar kartą bandau atsakyti. Generolą Mūšą. Ką jūs sakote? Pabandykite, reiškia, gal gausis, kaip iki šiol niekam nesigavo. Reiškia, žiūrėkit, grįžkim prie alijanso ir prie gynybos. Tampimas už ūsų yra ne ginkluotės didinimas, ne brigados įvedimas į Lietuvos teritoriją. Beje, brigados yra labai mažai. Šiaip, kad Lietuva apginta, reikalinga nuo 3-5 brigadų, reiškia, šiaip profesorius turbūt žino, jisai daug išmano. Tai, reiškia, tai reikėtų, reiškia, maždaug tokios grupuotės. Bet, pavyzdžiui, vokiečių buvimas čia, manim, pavyzdžiui, yra labai sveikintinas, todėl, kad tai, kad yra kariai čia, tai jau yra papildoma garantija dėl to pačio 5 straipsnio, nes jeigu puls mus, tai puls ir jos. Tai net nežinojau, kad taip reikia smulkiai pasakot. Tai vat šį čia aš matau garantijas 5 straipsnio. Tai, kad šiuo metu yra vista brigada, tai čia nėra palamoji ginkluotė, pradėkim nuo to. Tai, kad Lietuva, reiškia, steigia diviziją, tai divizija nėra palamoji ginkluotė. Net apie tankus yra dvigubas paskirties. Nes yra labai aiškus naratyvas, kad geresnio prieštankinio ginklo už tanką nėra. Tai ta prasme, net tankus mes negalim įvardinti kaip ginkluotę, arba bent jau visada galim pasakyti, stop, jie pas mus gynybiniais tiklais. Nu, tai bent jau kažkaip tai norit mane tokius techninius klausimus.
klausimų. Ne, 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 čia jūs atsakinėjate Petrus... taip, kaip jūs norit. Aš jūsų techninių klausimų neklausiu. Jo, nu gerai. O aš klausiu, ar, tai, ar, ar tampo tam... už jūsų didindama ginkluotę. Labai paprasta, nes jūs sakėt, kad tai, nereikia tampyti. Tai palaukit, aš jie... Netampo, atsakėt. Aš sakiau, netampo, bet noriu, kad suprastumėt, kad uždarimas tranzito į Kaliningradą... Bet čia yra senas yra... dalykas. Tarpsi, mes, žiūrėkit, ponia Tutkau, okay. Dar sėki labai maloniai jūsų prašau. Šiandien mes, mes nekritikuojame, mes žinome, kad valdžia, kuri yra čia, daro daug blogų sprendimų. Jūs pats šitoje studijoje tą dalyką esat daug sykių kartojas. Tai dabar pakalbėkime apie jūsų siūlomą sakau, politiką. Kadangi labai... Ką, kokia labai yra taikos... Sutartis. Aš suprantu, kad jums sunku. Dar kartą aišku. Ne, man, prezidentavimas būtų dar sunkesnis. Tai aš kariuomenės vadu buvau, patikėkit, ne ką lengviau. Reiškia, nes kažkaip tai įsivaizduoja, kad taip lengva visur, tik tai ten, kur kiti yra sunku, o ten, kur kiti tai nėra. Žiūrėkit, aš dar kartą aiškinau, ką jau aiškinau, man gaila, kad galbūt aš tikrai nepakankamai gerai aiškinu. Gal pagal tą du kartų, reiškia, aš išaiškinu labai aiškiai situaciją. Kad mes turėdami NATO skėtį, NATO garantijas, mes turim jas vertinti ir būt pasiruošusim dirbti kartu su NATO. Bet tai nereiškia, kad mes neturim atstatinėti santykius su kaimynais. Kaip? Grįžtam prieš valandos, prieš valandą paklausto klausimą. Kaip jūs tai darysit? Lygiai taip pat, kaip daro kitos NATO ir ES valstybės. Pasidomėkit ir sužinosit. Nes jeigu aš jau jums pasakiau, kad reikia atstatinėti santykius po truputį, kad reikia pradėti kalbėti, aš sakiau, kad po stalu, reiškia, verslininkai gali padėti susikalbėti. Tai aiškinu, tas tai yra ilgas procesas. O jūs norite, reiškia, o rytoj tapsi prezidentu, o paryt ambasadorių pasiūsiu į Maskvą, dar taip paklauskit. Nu tai ne. Atstatymas taikos ir atstatymas santykių, žinokit, santykių sugadinti yra labai lengva. O atstatyt užima laiko ir pastangų. Ką jūs sakot? Tikrai. Aš jums, jeigu nežinojote, aš jums tada pasakoju. Papasakoju. Tai tam, kad atstatyti, reikia laiko ir pastangų. Ir tos pastangos darosi labai įvairia pusiai. Reiškia, kada aš gerbiamam... Kokį konkretų verslą jūs patikėtumėt šitą dalyką? Kada aš reiškia, profesoriui pasakojau, tai Himmlerio atstovas ir amerikiečių Dalasas... A prie ko čia Lietuva? Prie to pačio, kad sakot, kad kalbėti negalima. Antro pasaulinio karo metais reiškia, susitikinėjo ir vedė derybas dėl Vokietijos kapituliacijos, todėl, kad tai būtų išgelbė tūkstančių... Aš nesakau, tai buvo blogai, bet esmė, kad jie vedė derybas tam, kad išgelbėt milijonų žmonių gyvybių. Priminsiu, tam, kad ne tam, kad kažkas tai būtų, kad išgelbėt milijonų žmonių gyvybių. Žlugo, nesigavo, milijonai žuvo. Tai čia lygiai yra tas pats, kad tam, kad kalbėtai reikia pradėti žiūrėti. Jūs manau, su ko jūs tartumėt, su kokiu verslu, bet kokį verslą jūs sakėt po kiliminės dyrybos? Yra konkretus verslai. Yra daug, yra taip, ir logistika, yra energetika, yra, reiškia, kurią beje man labai... Juknevičinės brolis. Geras derybininkas buvo. A ką jūs galvojat, kad Juknevičinės brolis yra vienas vienintelis logistas Lietuvoj? Nu, tai irgi dirbo jisai vienu momentu, tai kada jisai turėjo gerus santykius su Jakuninu, aš neveltui paminėjau, čia ne ironija yra. Tai kada jisai turėjo labai gerus... Niekas jūsų nekaltina. Ne, aš ne jūsų. Kodėl jūs visą... Aš klausiu, ar jūs turit skeletų spintoj ir nuo to laiko jūs ginatės. Atsipalaiduokit. Jūs ne generolas, jūs kandidatas į prezidentus. Aš atvirkščiai jūs puolu, reiškia, o nesiginu. Ir kad jūs labai viską asmeniškai priimat. Aš atsimenu, kad dirbau Hoptrans projektuose, tai buvo straipsnis labai didelis. Kur nemanau. Prašė. Tai jūs kaltinat. Sakau, mane irgi kaltino. Mhm. Kaltino, pasakiau. Irgi. Nu, tai aš jūsų nekaltinu, irgi. Nu, tai... Aš paklausiu, kokį verslą, todėl, kad juk nevisinės brolius. Aš nežinau, kokį verslą, kada tapsiu prezidentu, aš susitiksiu su pramonės rūmų atstovais, aš susitiksiu su Lietuvos prekybos rūmų atstovais. Nu, tai tas, man tai tas aišku kaip diena. O kokį verslą? Ar pasiūsi rytoj ambasadorių? Nu, matot, dar kartą aiškinu, kad procesai sugadėjant santykius lengvai ir jie dabar yra tokie.
O atstatyti procesus užima laiko. Ir jeigu jūs dabar galvojat, kad staiga, nesvarbu, tegul ne aš, nesvarbu, galbūt Vėgėlė. Adamkus davė Jakuninui ordiną. Jūs duotumėt dėl gerų santykių su Rusija vat, ordiną? Tai Rusija Adamkui irgi, reiškia, įteikė ordiną dėl gerų santykių. Ne, aš klausiu apie Jakuninui. Palaukit, Rusija irgi įteikė Adamkui ordiną. Ir jeigu aš neklystu, bijau išvesti teisingai, tas Andrėja Pirvazvanova vadinasi. Reikia labai aukštas vienas iš pačių. Nu, tai Adamkus Jakuninui, aš matot, nesidomėjau. Aš Nausėda atėmė. Nu, Nausėda pas mus daug atiminėja. Matot, Rūta, aš tai pasakysiu. Reikia, aš iš principo labai... Labai korumpuotam geležinkelių vadui. Davė ordiną dėl Duka projekto. A ką jūs pažįstat Jakunino korupcijos lygį? Aš tai ne. Įsijunkit Navalno kanalą, ten yra didžiuliai tyrimai. Blogai? Nu, kodėl, reiškia, Navalnas yra. Navalnas didysis Lietuvos draugas, aš taip sakau, draugai, didysis Ukrainos Navalnas dabar draugas. Yra kalėjime. Žinau. Tai, blogai? Kas blogai? Kad jisai pasadintas. Aišku blogai. Tai nėra nieko demokratijos. Kodėl Ukrainos draugas jisai... Todėl, kad Navalnas yra, jeigu paskaitytumėm įdėmiau apie Navalną, tai Navalnas yra nacionalistas rusų dar klausimą, kad yra didesnis. Taip. Pradėkim nuo to. Ir jeigu kažkada tai buvo. Kažkada tai jisai tokius dalykus darė. Jisai ir dabar toks liko. Jisai yra antipusinistas. Todėl, kad aš skaitau, ką jisai ką rašo, jo žiniasklaidą, ką rašo, ką teikia, reiškia visi kiti. Ir anksčiau stebėjau, ką tai, Navalnas kalba. Tai apie Jakuniną jisai paskelbė didelį tyrimą, ten įskaitant Šubą Hranilis, čia pas jį ten dvare yra. Šubų saugojimo. Ne, aš kaip klausiu. Tokius dalykus. O kodėl? Žiūrėkit, nu, todėl, kad aš, pavyzdžiui, nesigilinu į Kreivį, reiškia, finansus, į Šimonytės ir į Jakūnį. Prie ko čia aš Jakūnį? Korumpuota Rusijos šitagi visa, na, elitas jums tinkamas. Tada jau buvo žinoma. Ne, tai jis jums turbūt. Ne, dabar. Matė, tikrai ne. Reiškia, tinkamas jau, į partnerius. Žiūrėkit, kadangi ir jums labai tinkamas mūsų valstybės korumpuotas elitas. Kodėl jūs taip sakot? Nu, tai todėl, kad jūs man sakot, tau tinkamas, man visai netinkamas. Čia vis, kiekvienai atveju čia yra klausimas. Jo, tai visur klausimas. Taip. Šiaip visas gyvenimas, Rūta, yra klausimas, didelis klausimas. Nu, būna ir atsakymų. Jeigu kas nors žinotų visus atsakymus, kiek aš žinau, kad tik tai ponas Dievas žino visus atsakymus, aš tikrai ne. Aš tai, galvoju, kad jūs irgi ne. Mano klausimas, aš tiesiog mėginu. Priminti senus santykius Lietuvos su Rusija, kada santykiai buvo geri, kada Lietuva vykdė rusišką Eurazijos projektą, aš nevertinu, čia jūs šiandien sakote savo bet nuomonę. Mesgi bendraujam, Rūt, ar ne? Ar aš čia pas jūs kaip mokinukas pas mokytoją? Nu, na, žurnalisto darbas yra klausinėti, nepykit. Ne, baikit, žurnalisto darbas, Rūta, reiškia, žurnalisto darbas yra bendraut, išsiaiškinti situacijas. Raportuoti, kaip sakė Landsbergis. Reiškia, yra ir kitų naratyvų apie žurnalisto darbus, bet žiūrėkite, jūs galite atsakyti, ar gerai, kad kas yra tie... Kas yra tie, per kuriuos jūs mėgintumėt užmėgsti santykius su Rusija? Pavyzdžiui, Kubilius dabar užmėsginėja su tais vadinamais geraisiais rusais. Ne? Tai koks jūsų kelias būtų, kaip prezidento? Rauta, jau tą paaiškinau, bet matau sunkiai dainą, reiškia, dar kartą aiškinau. Rusijoje? Yra, aš ne, reiškia, jūs nesakė, kas Rusijoje? Kodėl atsakė? Kas Rusijoje tie atsakinė. Kontaktai būtų? Klausykit, Rūta, pas mane su Rusijos kontaktai labai labai seniai nutraukti jūsų žiniai. Reiškia, aš seniai nedarau jokio verslo, reiškia, bet yra Lietuvoj prekybos rūmai, yra ne Lietuvoj Rusijos. Pramonės rūmai Lietuvos. Aš kalbu, kas Rusijoje būtų kita pusė. Yra pramonės rūmai Lietuvos, yra verslo rūmai visokiausiai, yra daug tų vadinamų lobistinių komandų Lietuvos, kurie ilgą laiką darė verslą tame tarpe su Rusijai. Aš jums leisiu savo priminti, kad tik kadangi užmiršot, kad Lietuva šiandien yra antra pasaulyje pagal kontrabandinių prekių į Rusiją pristatymą, jeigu aš neklėsiu 8 milijardai po Vokietijos. Reiškia, tie patys verslai. Bendrai yra verslai, 8 milijardai, bet nu, mes ten buvo nemenka informacija, oficialiai vokiečiai pirmieji, mes antrieji.
Tai kitaip sakant, jeigu kas nors galvoja, kad nėra santykių su Rusija, nu nesvaikim. Tai jūs per tos korumpuotus ryšius atstatinėtumėt santykius su Rusija? Ne, tai per korumpuotus žurnalistus jūs atstatinėkite, o aš surasiu, reiškia, tuos normalius, reiškia, nu kodėl. Tai. Nu, jūs minit kontrabandą, tai kontrabanda yra nusikaltimas. Ir kodėl jums netinka mano paklausimas? Nu kodėl mano paklausimas, Rūta, nu kodėl jūs kažką tai išgalvojat, vis ieškot, vis kažkaip. Žiūrėkit, tu mesgi, kaip sakot, maloniai klausia, tai maloniai klausyt, aš bandau jų maloniai atsakyti, o jūs visą, a kontrabanda, a jakūninas šūbas. Gerai, tada jūs, aš galbūt ne jūs, galbūt man tegul atsako, galbūt man tegul atsako tada žiūrovai. Ar turi, ne, klausimus čia, klausykit. Ne, o taip. Ne taip, bet, tai jūs jeigu, pabaigite jeigu atsakymą. Jeigu mes pakelsim energetikos ateimą į Lietuvą ir pamatysim, kad į Lietuvą 300 kilovatų, megavatų ateina iš Baltarusijos, 140, aš žiūrėjau čia prieš kelias dienas, ateina iš Kaliningrado, mes sakom, kad mes neperkam nei iš Rusijos, tai Rūta, ką jūs kalbat? Tai santykiai su Rusija ir Baltarusija, mes perkam jų energiją, tik tai mokam kažkodėl tai tarpininkam dvigubai daugiau. Jūs pirktumėt tiesiogiai. Per ką konkrečiai? Tai aš jums dar kartą sakau, kad pradėti atstatinėti santykius reikia per verslo žmonės. Taip visi normalūs, protingi žmonės daro. Todėl, kad jeigu rytoj ateis, daleiskim, Vėgėlė yra labai realus kandidatas ir labai mums gerbiamas į prezidento vietą ir pasiūs ambasadoriui į Maskvą, tai va čia bus, atsiprašau, nelabai geras žingsnis. Ir atstatymui santykių mano požiūrį, jisai nieko nepadės. Tačiau, jeigu mes turim tikslą, šiaip leidžiu savo. Jis tai šitą klausimą neatsakė. Aš klausiau jo šito klausimo. Jisai neatsakė, pasakęs, kad neturi informacijos. Nu tai aš bandau atsakyti, bet jums neįdomu. Tai ašgi sakau, reikia. Kodėl neįdomu? Kodėl jūs visą laiką vertinat ir nepataikinat? Mes nekalbėtumėm mes 2 valandas, jeigu man būtų neįdomu. Rūta, nu žiūrėkit. Nu, tai, kad man labai įdomu tarp kitko. Aš sakau, reiškia, per verslą, per korumpuotą. Aš sakau, nu palaukite. Ne, aš neklaukiu taip. Ar jums tiktų Jakūninas, korumpuotas elitas, aš per kurį... Aš nepažįstu Jakūnino, aš su jo nei karto, nesu jo gyvo matęs. Pone, taip, jūs ką tik pasakėte neseniai, kad jūs eitumėte per lobistinės Lietuvos organizacijas. Lietuvos per lobistinės, per verslo organizacijas, per energetinės organizacijas. Tai tos, mes surastumėm organizacijas, tai kada ieškotumėm. Tai tos organizacijos palaikė ryšius su korumpuotais elitais. Ten visi korumpuoti Rusijoje. Dabar likę? Nu, aš manyčiau, kad ten didžiaja dalim arba putininiai, nu, arba kągi, korumpuoti. Na, tokiu atveju, jeigu netuėsiu, yra tada 2 keliai, jeigu taip kariškai mastant. Vienas, tai pasakyt, kad mes nekalbėsim, nebendrausim ir lauksim, kol mana iš dangaus nukris, o kitas pradėt kalbėti su tais, su kuo yra įmanoma kalbėti. Galiu dar vieną klausimą? Tai žinoma. Ar galima, ar jūs atstatinėtumėt šituos santykius nesibaigus karui Ukrainoje? Rusijos... Rūta, tam klausimu yra reikalingi diplomatai, reikia labai rimtai pasitarinėti, nereikia skubėti. O antras momentas, žiūrėkit, kiniečiai, kaip sako, jeigu labai ilgai sėdėsi prie upės kranto, tai pamatysi, kaip tavo priešo lavonas pro tave praplaukė. Nereikia niekas skubėti, kaip nugami dilgelis. Reikia ramiai išsvarstyti tuos klausimus, atlikti tą vadinamą sprendimo priėmimų procesą pilną. Turbūt jį žinot puikiai, aš jį, reiškia, beje, reiškia, prašinėjau. Reiškia, ir jisai turi eilę žingsnių, kuriuos privalu padaryti. Privalu padaryti. Ir čia ne karyba, čia yra gyvenimas. Ir tada matysis, proceso eigoj labai daug kas ryškėja. Tai paprastas klausimas, ar jūs pradėtumėt procesus tarimuose? Proceso eigoj daug kas ryškėja. Karo metu. Proceso eigoj daug kas matosi. Ir tada išryškėja vienas vienintelis sprendimas, kuris yra teisingas. Ir tada jį reikia daryti. Ir tai jo teisingumas patikrinamas tik tai proceso metu ir kartais yra jisai tęsimas. Keičiamas arba tikslinamas. Tai toks yra procesas. Tai pagal tą procesą aš ir dirbsiu. Kada paklausėt apie karą, tai aš noriu paklausti jūsų, reiškia, gal jūs kartais kavos turit, paburtumėm, pasakytumėm, kada baigsis? Turiu. Tai gal ant tirščių pagurkim. Jūs mokat?
Jūs tikit horoskopais ir ir ne, netikiu, ir reiškia, bet, nu, tai... Mokate burti? Aš mačiau, galiu iš karto už... Mačiau, kad žmonės būrė, reiškia, tai... Ta, tai aš jums galiu atnešti. Tai aš įsivaizduoju, kad išpyliai, pažiūrėjai, matai, reiškia, nes aš tai ne. Aš tai taip nedaru. Nes pagal mano... Ne, mano klausimas buvo labai paprastas. Labai jūs ką tik kritikavote... Ne, jūs turite klausimas labai sudėtingas. Taip. Atvirai kalbant, ir nepaprastas, ir nevadinkit savęs piemenaitės. Jūs protinga eruduota moteris, užduodat labai paprastus, bet labai sudėtingus klausimus, į kuriuos nėra paprasto atsakymo. Bet atsakymo norit labai paprasto, kaip du kartų. Tai aš jums irgi atsakinėjau apie tuos procesus, apie kuriuos aš sakau. Galiu dar vieną klausimą. Tai, no, jūs ką tik kritikavote poną Kasčiūną už tai, kad jisai pasakė, va, atsiūsim karius. Aš kritikavau, klausykit pas jūs kažkas. Tai... Kasčiūną. Aš Kasčiūną kritikavau. Sakėte, kad Kasčiūnas pasakėte, kad jisai siūs... Ne, čia viskas gerai su jo tos pasiūlymu siūsti karius į Ukrainą. Palaukit, aš pasakiau, kad pradėkim nuo to, bet nepatinka, kada mano... Jum nepatinka, kad aš sakau, kad nu, spėjau, kaip jūs galvojate, o jūs, kaip aš galvojat, labai sėkmingai bandot. Bet nesigauna. Aš Kasčiūną nekritikavau. Aš pasakiau, kad Kasčiūnas prasitarė. Tai yra du labai skirtingi dalykai. Ir, bet tai yra panas tai klausimas. Ne Kasčiūno lygmens klausimas derybos. Taip. Tačiau, reiškia, kaip nacionalinio saugumo komiteto pirmininkas, jisai negalėjo tokių dalykų nežinot. Ir jisai prasitarė. Nes jisai turėjo dvi išeitys toj situacijai. Bet tai buvo už tą sprendimą. Nu, kad mes neaptarinėjom sprendimo... Bet jūs esate prieš tą sprendimą. Aš esu prieš tą sprendimą, be abejo. Tai jūs esate prieš sprendimą, jeigu... Na, taip jau beprotybė apimtų Lietuvą ir jinai įstotų į karą su Rusija, ne? Pati. Taip. Jo, tai mes prieš. Nes tas atves karą pas mus namo. Jo, bet jūs labai dabar sakote, kad atstatinėt santykius su Rusija. Bet jūs nepasakot, kada. Ar čia nėra, nu, ta prasme, tokie, man pasigirdo, gal aš neteisė. Gal pasigirdo kažkas. Tai. Ne, man pasigirdo, na, liktai, na, jūs... santykių padėtų Ukrainai va ten tokių drastiškų būdų, jūs už, bet tarkime, tai yra prieš. O vat eiti į Rusiją, jūs labai drąsus dabar žiūrėkit, su rūta. Santykių atstatymu kaip, su senais elitais. Kaip, kaip sakau, aš ne per reikalo pasakau, labai raduota esat moteris, kada iškreipėt, aš laidoju tai kelis mane. Kartus, tai pataisau. Pataisykit. Aš kelis kartus pasakiau, aš esu už paramą Ukrainai, pats asmeniškai irgi teikiu. Uh-huh. Pradėkim to, kad tą, ką mes darom, ką daro pasaulinė bendruomenė, ką Ukraina daro su tą parama, čia jau kiti klausimai, reiškia, matomai, čia yra pas jūs ekspertų geresnių, kurie žino. Tai va, bet, reiškia, už šitą momentą aš remiu, o siuntimą Lietuvos karių į Ukrainą kaip valstybės, aš kategoriškai prieš. Todėl, kad žinau, vėl nespėjau, kad aš studijavau tarptautinę karinę teisę. Bet šitoj vietoj matomai galbūt ir gerbiamas Vėgėlė geriau už mane pasakytų, nes jis yra teisininkas diplomuotas. O mane tiesiog ruošia, kai būsima generolas suvokti, reiškia, proceso teisėtumą. Lietuva tokiu atveju tampa karo dalyvi. Ir va čia jau yra visai kiti klausimai. Ir aš nesakau, kad raketa būtinai atskris. Bet problema tame, kad sprendimo prieimimo mes kaip tik atiduosim tuos, apie kuriuos mes dabar kalbam. Nes kad jie traktuos taip, tai yra viena reikšmė. O kad mes sakysim, kad mes to nepripažįstat, nu, kas iš to? Nepripažinkit. Gerai, dar tai, grįžtame tai, prie tų strateginių dalykų. Todėl aš nenoriu karių į Lietuvos tai karių. Jūs tai jau, mes ties to už pastrygę esam jau valandą. Nu, tai kadangi tai, kažkaip tai... Jūs neišjudat iš tos vietos. Tai aš dabar norėčiau dar vieną sunkų klausimą. Jau pasiruoškit, tikrai yra sunkus klausimas. Nu tai galėkit, nu, tai aš vis laukiu, čia tas skeletas turbūt, reiškia, ar sunkus klausimas, nežinau kas, nu gerai, klausimas. Čia sunkus klausimas, čia ne skeletas. Skeleto taip ir nerado. Man atrodo, skeletą visi pamatė. Nušvieskit mane, reiškia, tai kad aš kariavau, o, nu gerai, tvarkoj, tai duokit tas galima, sunkus klausimas. Galima? Ja. Jūs labai, iš tikrųjų, jūs su savim kalbatės. Dalia Grybauskaitė, Andrius Kubilius, Algirdas Butkevičius, jie visi paskyrė 10 metų, vesdami Lietuvą į tokį Eurazijos projektą. Gal jūs girdėjot apie jį? Vat yra toksai eurazijinis projektas. Esu girdėjęs tai paviršutiniškai. Jo.
Klaipėdos uostas tuo metu, kai šitas viskas vyko, jisai buvo lyderis Baltijos prie Baltijos. Jisai krovė zvimbė net. Buvome net vadinami Eurazijos vartais į Europą. Po to tie patys iniciatų, po truputį nuo šitos strategijos, čia Grybauskaitė nuvarė į pas Putiną, jie pasitarė ir po to prasidėjo tas eurazinis projektas. Mes atsivežėm Kamazą, mes atsivežėm daugybę dalykų. Po to nuo šitos strategijos buvo atsimesta. Dabar, ir dabar mes turim, ką turim, mes turim ten tuščius konteinerius ir taip turim. Kada buvo Lietuva strategiškai, žvelgiant į nacionalinius interesus, teisingam kely? Tada ar dabar? Geras klausimas, nelabai sudėtingas. Žiūrėkit, mano manimu, pirmoji eilė yra Lietuva, tame yra vertybė. Pirmoji eilė yra Lietuvos žmonių gerovė, tame yra vertybė. Jeigu jūs pasižiūrėsite logistiką, pavyzdžiui, Vokietijos, Danijos, man labai patinka Danijos modelis, savo laiku Danija buvo sala ir tiek. Ir tada jie pasakė, kad mes tapsim pasaulio komunikacijos centras, pastatė Kopenhagos aerouostą, gebantį aptarnauti transatlantinius skrydžius, pastatė, sujungė salą tiltais su žemynu ir su Skandinavijos pusiasaliu ir šiandien jie tokie yra. Mano manimu, kad Lietuva geopolitiškai yra tokioj padėty, kad mes irgi ir beje, politika, kad Lietuva yra tarp, tiltas tarp vakarų ir rytų, tai čia tikrai negrybau skaitęs pradžią. Nuo pat pradžių, reiškia, mes kalbėjom, kad Eurazijos projektas yra jos. Aš sakau, mes esam tiltas tarp rytų ir vakarų ir aš skaitau, kad mes esam toks. Neišnaudot savo geopolitinės padėties tam, kad Lietuvos žmonėms būtų gerai, yra, atsiprašau, yra durna. Apie tą Eurazijos projektą, aš tik tai girdėjau, kad yra kažkas tai su duka, bet aš tikrai neįsigilinęs į tą projektą, nes tuomet... Čia ne duka. Nu, Eurazijos projektas. Čia rimčiau. Čia yra visa tai geopolitinis projektas sujungti Eurazijos žemyną. Tam, kad įvertint projektą. Kinija ir visi kiti. Žiūrėkit, tam, kad įvertint nu, čia didelis, mega projektas. Reikia į jį įsigilinti. Kaip iš to, ką jūs sakot man dabar, man atrodo, kad tai yra gerai. Todėl, kad jeigu Lietuva, reiškia, tampa tranzito šalis, juk supraskit, kad kada valstybė yra tranzito šalis, ypatingai jeigu išnaudot zoknius kaip transatlantinį skrydį, jeigu būtų toks projektas, tai pinigai Lietuvos žmonėm krenta iš oro. Ta prasme, vien už tai, kad tu naudojas. Klausimas, įtakos kitų valstybių spectarnybų, tai čia yra spectarnybų darbas, kad ta įtaka neatsitiktų. Tačiau galbūt atidalinkim, reiškia, tuos ekonominę naudą, politinę naudą ir visą kitą naudą. Ir spectarnybas. Reiškia, jeigu kas nors galvoja, kad Lietuvoje nedirba kodėl nėra išviešinti KGB agentai iki šiol, aš tikrai nežinau. Reiškia, bet tai, kad Lietuva yra taikinys spectarnybų Rusijos, net nebejoju. Tai, kad Lietuva yra spectarnybų taikinys Masato, Mi-5 ir CŽV, aš net nebejoju. Aš turime apart viešosios. Tai yra labai normalu ir visos atsiminat, kada skandalas, kad amerikiečiai Merkel klausė telefonų. Bet tai yra, nu, suprantat, kaip gal ir nelabai gerai, bet spės tarnybos ir žvalgyba, jinai tam ir egzistuoja, kad tu žiūrėtum, kaip sakoma, nu, apsaugok mane nuo draugų, nuo priešų paskaipnoms. Tai tiek, kiek jūs papasakot apie tą projektą, mano manimu, tai yra fantastinis Lietuvos žmonėm projektas, tačiau reikia vertinti jį, nu, labai rimtai, reiškia, jis, ant kiek saugumas, ant kiek reiškia, priklausomybė, ant kiek daug labai momentų. Tiesiog man nepatinka, kada mes apgaudinėjom save. Tai yra elektrą įmam iš Rusijos ir Baltarusijos, sakom, kad iš Švedijos. Nu, tai galima drožlę drožti. Kaip visada, niekas nepasikeitė nuo Eurazijos projekto pradžios. Tai aš čia su sudėtingumo nepagavau šitam jūsų klausimą. Nebent, kad to išaiškysit, kad aš vėl Putiną myliu. Ne, aš pajokavau. Taip, nu toksai... Nu, koks jau yra, ką padarysi. Jūs irgi labai įdomiai jokaujat. Aš jums anekdotą po to papasakosiu. O gerai, išsilydimui šitam visam reikalu. Mm. Tai aš tiesiog paskutinis klausimas. Jūs tą projektą va tokį atgaivintumėt tuo metu, kada Rusija yra užpuolusi Ukrainą? O, siaubės. O kaip ten, žinot, Rūta... Aš
viską bandau suprasti. Kai žiūrėkit, jūs kažkaip apart Ukrainos nieko pasaulyje nematot. Yra Ukraina, kur yra židinys. Yra Karabachas, kur yra židinys. Mėgantis židinys yra Sakartvelė. Yra Priednestrė židinys. Yra Izraelio situacija. Yra Afrikos situacija. Apart Ukrainos, nu nieko jūs nematot, klausykit. Reikia žiūrėti į tą dalyką labai, labai plačiai. Ir ar rytoj, ar poryt, nu, žinot, daug yra procesų, kuriuos reikia daryti. Aš žinau vieną, santykius su Rusija teks atstatinėti. Norit jūs to ar nenorit? Patinka kam nors ar nepatinka? Jūs tai kas? Ta prasme. Nu, jūs manęs klausinėt, aš jums ir atsakinėjau. Tai nes galiu kitam kam nors atsakyti. Aš turėsiu atstatinėti santykius su Rusija, noriu aš to ar nenorit? Rūta, reiškia, nu ką padarysi, reiškia, nu, noras yra į kas, bet nesigauna. Žiūrėkit, kad su Rusija mum reikės atstatinėti santykius anksčiau ar vėliau yra akivaizdu, nes tai yra kaimynas, per kurį mes norim ar nenorim, mes esam pririšti, nes už Rusijos yra ir Kazachstanas, yra Uzbekistanas, yra Tadžikistanas, yra Kinija, ir kur galimybės potencialios ekonominės yra labai didelis. Aišku, mes galim nusispjaut ant to dalyko ir pasakyti, gul jie važiuoja per Lenkiją, nes jie važiuoja. Baisiausia yra, kad jie važiuoja. Kodėl mes nesakom savo žmonėm teisybės? Ir nesakom, klausykit, važiuoja. Sakom. Tai kaip tai sakom, kada sakot, tai kaip tu drįsi atstatinėti, reiškia, tokioj situacijoj? Tai tegul važiuoja per Latviją, tegul važiuoja per Lenkiją, tegul važiuoja per Vokietiją, ir Rusijos kroviniai, ir reiškia, Kinijos kroviniai. Čia kalba apie Kinijos kroviniai. O ką, jie nevažiuoja? Kinijos kroviniai važiuoja. Klausykit, Rūta. Bet mes kalbam apie Rusijos. Eurazija yra... Ir Rusijos kroviniai važiuoja. Jūs norit pasakyti, kad pasaulis uždarė... Gerai, uždarėm konkrečiai. Apie kalio trašas domėjausi konkrečiai. Tai ką, nustojo kas nors pirkties? Jos nustojo važiuoti į Europą? Tai, suprantat, nevaizduokim patys prieš save, kad vertybė yra tame, apie kalio trašų visą reikalą pirmiausia pranešė OPTV. Ne, tai gerai, kad jūs pranešite. Tai ačiū, kad už kalio. Tai dabar praneškite apie elektros energiją, kuri eina į Lietuvą iš Baltarusijos ir iš Rusijos. Tai jūs neuždarytumėt Brel žiedo. Aš bet kokiu atveju nenukirpčiau. Nenukirpčiau. Aš manau, kad yra, reikia vertinti pirmoji eiliai mūsų žmonių poreikį, mūsų žmonių gerovę. Nereikia stabdyti jungties prie Europos ir viskas tas tvarkoji, bet jeigu kas nors man paaiškins, kad yra labai vertybiška pirkti daugumą elektros iš Baltarusijos, kuri ateina į Lietuvą, o jeigu mes atkirpsim bambagyslę, tai per Latviją, mes beje ir iš Latvijos perkam labai daug, ten ką elektrinė atominė. Tai kažkaip tai nelabai. Tai ta prasme, aš esu už teisybę ir už teisybę žmonėms sakymą. Ir jeigu mes, pas mus ateina elektros energija iš Baltarusijos ir iš Rusijos, čia nieko keist nereikia. Tiesiog reikia pirkti be tarpininkų. Tiesiog reikia arba, pirkti be tarpininkų. Tai ta, galbūt leiskim žmonėms pasisakyti. Ar žmonės, reiškia, nori pirkti, reiškia, po 28 arba 40 centų per tarpininkus. Visur. Elektros energija vėjo yra pati pigiausia, mes mokam tarpininkams. Nu, tai mes sumokam už hidroelektrą. Tai gerai, kad mes ne, aš tai klausiu, bet tai ir ne tik tai Baltarusijos elektra yra labai pigi. Labai pigi yra hidroelektra, bet tik tai tiek, kad schemos yra tokios, kad mes ir baltarusišką perkam labai brangiai. Tai pradėkim nuo to, kad energetikai turi susės ir sudėliot aprūpinimą žmonių. Man, pavyzdžiui, neaišku, dėl kronis nedirba. Man daug kas neaišku energetikui, kas yra šiandien. Dirba. Ir jeigu mes... Dalinai. Dalinai, nu jo, tai gerai. Jeigu mes aprūpinsim savo ištekliai savo valstybę, tai tada mes spręsim klausimus apie galimybę atsikirs nuo ten ar nuo ten. Nes tokie klausimai, jie tokie įdomus, sakysim, ar nupjausim bambagyslę ar ne. Tai jeigu mes padarom energetinį įvertinimą... Jau padarytas yra. Jūs nesudomėjot. Tai kaip tas gal nu, galima atsikirti. Mes galim nepirkti. Mes galim nepirkti. Tai kodėl nepirkam?
tai ten nepabaigė dar techninių dalykų sujungimų visų. Ir dar, man atrodo, Latvija ir Estai nenori. Čia Brel žiedas tai yra tas, kuris eina Baltarusija, Baltijos šalis, ir Rubilnikas yra pas Prustą. Aš žinau, kas yra Brel žiedas, bet aš noriu paklausti. Tai mes perkam todėl, kad, reiškia, jinai pas mus per prievartą ateina? Nu, sakot, nesijūkiai. Dėl to, kad Brel žiedas. Ir ką? Tai aš turiu mes. Klausiu, ir ką? Aš neinu į prezidentus, ponia Tutkau. Jūs einat į prezidentus. Dar kartą sakau, kad mano tikslas yra labai aiškus. Man vertybė yra Lietuvos žmonių gerovė. Ir jeigu aš matysiu, kad dėl Lietuvos žmonių gerovės, o taip pat patys žmonės parems tokias idėjas, mes darysim taip, kaip Lietuvos žmonėms yra geriau. O ne kaip Rūtai ar ne kaip Valdui geriau. Lietuvos žmonės turi nuspręsti, kaip jiem yra geriau. Jūs mes ne žmonės. Mes tame tarpe, mes būsim vieni iš sprendėjų. Lygiai kaip jūs sakote, ar išrinks. Aš nežinau, Lietuvos žmonės spręs ar mane, ar Vaitkų, ar Vėgėlę, ar Nausėdą. Lietuvos žmonės spręs ir jie apsispręs, kad rasim labiau geriau. Gal Šimonytė, iš kur aš žinau. Tik tai tiek, kad, reiškia, kaip aš paminėjau, reiškia, aš esu tikrai prieš tai, kad karą atvesti ir vadinkit jūs mane ten kaip norit. Ir kad aš skaitau, kad su kaimynais santykius reikia statinėti ir ten klauskit manęs du kartus, ambasadorius jūs, ar verslą, ar kokį verslą, ar apie Jakuniną. Nu, aš pasakiau, kad bus surasti keliai, kaip atstatyti ir organizuoti santykius su kaimynais. Jūs nenorit būti atviras ir atviros prezidentūros. Mano manimu, kad su tokie... Nausėda žadėjo. Atvira, visi sprendimai, tarsiuosiu su visais. Tai pasakoju, bet tik blogai, kad negirdėt. Aš pradėjau kalbėti, kad atstatinėti reikia pradėti nuo verslo žmonių, kurie turi ten ryšius. Nu, su kurios, bet su kurio verslo žmogumi? Su kreiviu. Pradėsim su kreiviu. Kreivis? Ten labai gerai ir Šimonytė paimsiu. Dvinių gali. Ir Šimonytė. Bet jie... Klausykit, matot, labai... Kodėl jūs, pavyzdžiui, negalit atsakyti žmoniškai klausimą? Ta prasme, kuris verslas... Bet aš ne verslininkas. Rūta, ar jūs žinot, kas yra Combined Joint Task Force, pavyzdžiui? Jeigu išvertus, tai yra kombinuotos jungtinės pajėgos. Ar jūs žinot, kad, reiškia, tose pajėgose yra laivynas, aviacija, raketinė kariuomenė, yra kosminė kariuomenė, yra specialiosios pajėgos ir taip toliau, taip toliau. O vadovauja vienas. Tai kaip jūs galvojate, tas, kuris vadovauja, ir aš baigiau kaip tik tokias studijas. Jisai turbūt geras laivyno specialistas. Tai aš galvoju, kad tas vienas, kuris vadovauja, pradės aiškinti apie povandinius atominius laivus ir kur jiem plaukti ir kokią raketą kada paleisti, tai bus dizasteris. Jeigu pradės kelt užduotis ir vadovaut, reiškia, tai žmonės, kurie paruošti kaip aš, mūsų yra tikslas suformuluoti aiškius uždavinius. Bet jūs kariniais principai siūlote vadovauti. O ką civiliam gyvenėm kitaip? O kaip civiliniam gyvenim, paaiškinti? Nu, civiliniam gyvenime reikia derėtis, reikia kalbėtis, nedraskyti akių. Nu, tai grubiai tariant, reiškia, jūs, jeigu taptumėt, pavyzdžiui, prezidentę... Aš netapčiau prezidentą, nesimatuoju šitos vietos. Jūs matuojatės. Labai gaila, kad jūs iškreipėt žiūrovą mano žodžius. Ir prie ko čia karinis gyvenimas? Tai yra normalus menedžmentas, normali vadyba. Kad jeigu tu turi labai daug, pavyzdžiui, švietimą, mediciną, energetiką, kariuomenę, policiją, vidaus reikalus, sieną ir taip toliau, taip toliau. Tai jeigu jūs norit turėti prezidentą, kuris viską šitą labai gerai išmano, nu tai prašau, tai aš tikrai jums netinku. Tai gal jum, on, profesorius gerbiamas, gal leisim profesoriui. Galbūt dar kad tai... Užsiminėt profesoriui. Pabarėt, ne, visus tai, išbarėt. Labai svarbu. Nieko neišbarėt. Gerai, kad nemušėt. Aš dabaigsiu iki galo, kad pagrindinis vadybos yra principas, kad kiekvienoj konkrečioj srity turi būti suformuluotos labai aiškios užduotis ir žmonės, kurie... Jūs jau kartuojatės. Jūs jau tai repeticijas matės, nes jūs labai buvai suprantat. Tai man tenka jums, reiškia, dar kartą paaiškinti, ką padarysi. Tai toj srity, reiškia, turi būti specialistai, kurie tą darys. O jūs man klausėt, per kokį konkrečiai verslą? Nu, vat, koksai jums verslas atrodo nu, toks, su kuriuo galima pasitarti. Tai buvo Branislavas Lubys, pavyzdžiui. Aš mintise turėjau kažką tai tokią figūrą tokią. O tai kur ta figūra Lietuvoje šiandien? Tai žiūrėkit, nėra tai būtų. Jo, neaišku, jo. Tai, Rūta, nu, jūs tai, sakot, bet jūs iš karto galvojais, kritikuojate klausimus. Baikit, ką jūs dėvime? Pone Tutko, ar mes leisim profesoriui, kuris ilgiai... Tai jūs vedat laidą, tai leiskit. Aš čia prie ko. Aš galiu? Profesoriu. Koks jums įspūdis apie kandidatą?
Įspūdis yra labai dviejopas. Aš žiūrėjau jo laidas išsamei pas Gorienę. Ką jisai kalba vidaus politikoje, 101% galima pasirašyti. Ir matos išmintis, erudicija. Aš jam atleidau, kad mane krikščioniškai, kad mane KGB agentų išvadino. Bet šita taika kelia didelę nerimą. Aš dabar tada paklausiu, su kurio Putinu jūs dėrėsitės? Su tikru ar su antrininku? Ir reiškia, ten subjekto nėra, dūmos nėra ten parlamento, federacinių subjektų nėra, vyriausybės nėra, net su Hamazu, su Talibanu reiškia. Ten, kuris išžiūliausias, kuris centre sėdi, jo barzda pat ilgiausia, tai tada žinai, kad su tuom dėrėti, su Rusija nusirito žemiau urvinės santvarkos, ten nėra subjekto. Lygiai taip pat Baltarusija, kas yra batka, suprantat? Reiškia, jis nebelegitimus yra. Šitam yra Hagos šitas orderis išduotas. Su Rusija, tai vat, Rūta bus liudininkė, kur aš pasisakiau prieš tą Kačalovo lentos nuplėšimą, kur aš aiškinau, kad jo gaila, jau pusiau Rusas buvo, mes atskirkim. Pati Rusija yra okupuota. Gink dieve nieks, kas pasakė, kad su kaimynais reikia blogai sugyventi. Lukašenka 96 metais išžudė pagrindinius savo oponentus. Lygiai taip pat tokį pat kariškį, kaip jūs, vidaus reikalų ministras Zacharenko. Ką Putinas padarė? Kiek ten lavonų yra, reiškia? Visi ten elitas krenta per langus, reiškia. Tai yra išprotėjus beždžionės su granatų rinkiniu, suprantat? Ir dabar jūsas Kasčiūnas tai ten išpirpė valstybės paslaptį netyčia. Aš galiu jums pasakyti, jūs pasijuoksiu dabar iš manęs diletanto, kad toj pačioj NATO yra planai, kaip kalt giluminį ten bombą, kuris 100 metrų į gylį įeis, į tą Putino valdajos rezidenciją ir į Kremlių. Ten yra žinoma, ten tie planai paruošti. Visokie A, B, C, jų bent 9-12 yra scenarijų. Ir reiškia, jie yra, jų nereikia pliurti. Va šitas yra, čia viskas taip yra apversta aukštin kojom. Priskirti yra mintis, reiškia, kurių čia mes nešnį rūtą nepropaguojam. Čia tokia technika yra, bendravimo. Su Hitleriu šiandien negalima derėtis, negalima komunikuoti taip. Fon Pauliusas irgi, kad pasiduotų, reiškia, ten tam, nežinau, kam jisai, kas ten per maršalus buvo, neatsimenu rusų. Tai turėjo delegatai nueiti ir pasakyti, va, mūsų Fon Pauliusas ateis ir pasiduos. Nešaudykit jį. Komunikacija yra vienas dalykas, taip, ten ir Himmleris, ir Kanaris, ten visi bandė, reiškia, komunikacija yra vienas dalykas. Bet derėjimasis, tai tos valstybės turi savo subjektiškumą atstatyti. Jis turi nusikratyti va tų tironų, reiškia. Nėra ten subjekto, su kom šnekėtis. Negalima su kom santykius, šnekėtis taip, bet santykius atstatinėti. Negalima atstatinėti santykius iš pratėjusią beždžionę, kuris su ryšulį granatų turi. Ir jau vieną žiedą ištraukus lakstų. Va kur yra problema? Ir aš dabar pasakysiu, ką aš galvoju. Reiškia, jis mane išvadino, bet man yra labai didelis nerimas. Ar viskas čia yra tvarkoja, reiškia. Aš darau dvi versijas. Jis vėl pasipils išeidinėjimą. Arba jis nuošindžiai klystat, arba iš tikrųjų yra kažkokie tai šleifai, verbavimai, ir yra labai aukšto lygio agentas, kur valanda X, reiškia, gali kažką. Dabar čia tas toks patologiškas atstatyti santykius, nėra subjekto. Su kuo jūs atstatysit? Su tikru Putinu ar su tuo? Jau mes, profesorių, mes jau girdėjom šituos argumentus. Tai reiškia, čia yra labai prieštaringai vertinimai, labai prieštaringai. Nuo ekstremaliai teigiamo, kas liečia vidaus politiką ir vidinės diagnozės, iki didžiulio nerimo, reiškia, kas liečia va tą taikos balandystę. Man jinai didžiulį nerimą kelia. Čia mane išvadino agentų, aš pasakysiu taip, mano tėvai, amžinatilsi, būdų mirė. Jie paaugliais, būdami pagėlių į gyvuliniam vagone per operaciją Priboj, 49 metais susipažino. Jie grįžo į Lietuvą, gimiau aš. Į priešingai nei valdo jūsų šeimoj, man buvo pasakyta, kiek turėjo hektarų, kiek ko turėjo, pagal tėvo, pagal motinos liniją, aš viską žinojau. Aš antibolševikas buvau, reiškia, nuo nežinau. Mane motina pradėjo dar darželį mokinti rusų kalbos, ir aš klausiau, kam kalbą rusų mane mokot. Jis atsakė, gimtą ir priešo kalbą, reikia mokėti labai gerai.
Tai va, aš galiu būti dėkingas, kad aš tokius tėvus turėjau. Tai man KGB etiketė nelimpa. Tai žiūrėkit. Ir aš jūsų neįžeidinėjau, aš prievaidos. Tai profesorius matyt biskį klysta. Jeigu galima, aš pabandysiu atsakyti. Aš net minčių tokių nenorėjau, neturėjau, reiškia, bet kai jūs pasakėt labai garsiai pirmas apie tai, kad aš esu potencialus agentas ir potencialus verbavimo objektas. Taip kad, reiškia, jeigu užmiršot, tai todėl aš jums irgi pasakiau, kad jūs po studijų Maskvoje irgi potencialiai KGB agentas. Potencialiai. Taip kad nepradėkit. Dabar, žiūrėkit, dabar jūs dar kartą mane, reiškia, išvadino taip, tai jūsų teisė. Aš gerbiu jūsų poziciją. Ir jūsų požiūrį, ne visada su ja sutinku, tai yra mano teisė, apie NATO planus. NATO turi įvairiausių planų, be abejonės, ir skirtingai nuo jūsų aš juos visus mačiau. Tai va čia toks nedidelis skirtumas, galbūt išskyrus brandolinių, nes reiškia apie brandolinius, tai mes nesam brandolinių valstybė, ir todėl Lietuva tam brandolinio planavimo procese nedirbo, visus kitus aš juos mačiau. Tai va, tai čia yra mažas skirtumas. Dabar kalbant apie brandolinius. Pagal pastarosius mokslininkų skaičiavimus, jeigu būtų panaudotas brandolinis ginklas, o jis tikrai būtų panaudotas, jeigu būtų nors vienas scenarius iš jūsų įvardinto įvykdytas, tai žemėje liktų, nu, tikrai, tai žemėje nuo 3 iki 5 milijardų žmonių žūtų. Ta turbūt jūs irgi puikiai žino. Dabar jau anksčiau sakė, kad visa žemė, dabar sako nuo 3 iki 5 milijardų. Tai aš noriu užduoti klausimą jums, nes savo aš atsakymą tą turiu. Ar jūs kartais nežinot, kas tie milijardai? Tai vat aš atsakau, tai yra Šiaurės Amerika, tai yra Europa, tai yra Rusijos europinė dalis. Ir lieka ten Pietų Amerikoje kažkas, tai Kinijoje, Afrikoje ir taip toliau. Tai įskaitant, kas vadovauja tom paleidimo aparatam, tai yra labai mažai tikėtina, nes tie patys išprotėjo Putinai. Matot, mane mokė visą gyvenimą, kad jeigu tu turi priešą ir tu jį nuvertini, arba skaitai jį bepročiu, tai tu jau pralaimėjai ir gali reiškia, sakysim, net ir nepradėti. Tai aš jums atsakiau dėl NATO planų. Kokie planai kur yra, tai yra kitas dalykas. Vienas, ko jūs tikrai nežinot, tai, na, pavyzdžiui, tarybiniai planai ir mokymai visada vyko iki per visą Europą. O NATO to šaltojo karo metu neturėjo. Ir tą aš irgi žinau. Reiškia, bet matot, mums sunku ginčytis, nes yra klausimų, kur aš žinau, o jūs taip manot. Reiškia, nu, tai aš gerbiu jūsų matymą. Tai kas liečia dar bandėlį dabar dėl tų visų derybų. Čia aš galbūt ko gero priimu jūsų naratyvą. Aš turėjau menį, jūs labai gerai pasakyti, komunikuot. Aš daug ilgai kalbėjau, kad su kaimynais reikia bendrauti, su kaimynais reikia kalbėti. Nu, jeigu pasakiau derybos, tai tikrai aš turėjau menį, kad su kaimynais reikia bendrauti, su kaimynais reikia komunikuoti, ką daro, beje, Rūta manęs paklausė. Kaip? Aš pasakiau taip, kaip daro Europos Sąjunga ir NATO, ar ne taip pasakiau? Tai, bet šitoj... prieš tai Makronui tieškėte atbulą ranką, kad jisai blogai ne, komunikuoja. Palaukit, aš nu, matot, kaip blogai jūs suprantat mane, reiškia, aš turbūt nelabai gerai išsireikšt moku. Ašgi pasakiau, Makronas, reiškia, važinėja ten kaip namo. Tai ar aš pasakiau, kad tai yra blogai? Aš pasakiau, kad Makronas komunikavo ir darė iki paskutinio žingsnio. Bet tai, tai gerai darė. Teisingai, aš jūs manau, pritarėte. Kad jis teisingai darė. Aš manau, kad kaip tik jisai siekė maksimaliai išnaudoti visas galimybės. Aš net nesu tikras, kad blogai, kad CŽV vadovas su Rusijos žvalgybos vadu kalbėjo. Aš net čia nesu tikras. Mes matomai vis dėlto nežinosim, apie ką jie kalbėjo. Nu, turbūt... Iš principo jie susiaurino, susiderino, kad tai apims tik tai Ukraina, lokalus karas vietoj. Nu, tai va čia mes taip traktuojam, žinot, reiškia, bet... Nu, taip traktuoja tie, kurie kalbėjo, Arkinas taip traktuoja. Tai Arkinas turbūt nesėdėjo tam pokalbį. Žiūrėkit, aš labai Arkinas bijau... Arkinas yra CŽV, buvęs aukštas pareigūnas. Aš labai bijau, žinot, reiškia, tuos vertinimus duot, bet nes aš galvoju, kada tokio lygio pareigūnai kalba, tai Arkinų ten šalia nėra. Bet gali Arkinas būt, gali būt, gali būt. CŽV pareigūnais, kurie ir tai yra vertinama labai rimtai, jisai dar plus demokratiškos orientacijos. Nu, tada, tai informacijos tai kokia kaina jūsų tos demokratijos, to, Rūta, profesorių, kokia kaina, jeigu pardavė, jeigu parduota Ukraina buvo rusam, tai palaukite, apie ką mes kalbam, tai kas ten išprotėjęs? Matom, vakarų civilizacija yra deformuota. Palaukite, kad aš pasakysiu. Išprotėjus vakarų civilizacija. Aš taip nesakau.
Aš didžiuojas, kad mes NATO, bet jeigu, žiūrėkit, jeigu CŽV vadas kalbasi su Rusijos žvalgybos vadu, ir aš ten dar tikėjausi, kad kažkaip tai jie bandė kažką tai sustabdyti, o mane teisingai pataisėt, kad jie apsiribojo, kad bus apsiribota Ukraina, reiškia, kitaip sakant, Jungtinės Amerikos valstijos davė mandatą Putinui pult. Nu tai palaukit, tai kas ten išpradėjęs, Putinas ar Baidenas? Jūs labai įdomiai interpretuojat šitą dalyką. Nu taip, kaip jūs pasakėt, jūs kaip aš supratau. Palaukit, jūs nu, tai palaukit. Jūs, žiūrėkit, dabar jūs pretenduojate tapti prezidentu. Tu visą pagarbą jūs. Su visą, taip, taip, aš tiesiog primenu. Ir greičiausiai tapsiu. Aš jums labai linkiu. Ačiū. Sėkmės. Abejoju. Sėkmės. Kad linkit, reiškia, bet vis tiek ačiū. Nu, žinot, jūs galit nu, visiems abejoti, bet aš tikrai linkiu jums sėkmės. Tikiu. Nes jūs ir pats sakėt, kad jūs labai tikiu. Atsigavot, kad jums patinka važinėti per Lietuvą, žadinti Lietuvą, jūs pažadinsit ją. Aš nebejoju. Čia yra didelis dalykas, kurį jūs nuveiksit tiesiog važinėdamas per Lietuvą. Laimėsit ar ne? Čia didelis pasiaukojimas šiaip Lietuvos demokratijai. Nu, aš jūs už tai labai girdu. Vieną gerą daiktą, reiškia, man išvelgė. Gerai, tai jūs norėt paklausti kažko tai vis dėlto. Nu, todėl, kad jūs visą laiką šitoje vietoje nutraukinėt. Mano klausimas jums kaip kandidatui prezidentus. Jūs cituojat, pavyzdžiui, tą Arkino straipsnį. Jūs įskaitėt? Ne. Aš, tai kaip jūs galite interpretuoti ir daryti išvadas? Jūs norite būti prezidentu. Jūs naudojat kažkokius atrajotus interpretacijas to paties Arkino straipsnio, kurį visai vertina, ten po to buvo vertinimai. Mes čia su Butkevičium atskiras laidas darėm ir dar kalbinom krūvą ekspertų tarptautinių, ką tuo norėta buvo pasakyti. Tai dabar, dabar šitoj vietoj, nu, gal mes blogai darėm, nes galima važiuoti. Gerai darėt, turbūt. Nu, tai va, tai šitoj vietoj, vat, kaip tai, šiaip jau man keista yra, kad jūs šitaip laisvai sau leidžiate interpretuoti ir šokinėti, nes, nu, tai yra labai, labai įdomus požiūris į tiesą. Rūta, jau galiu? Taip. Plaustukas padėjot, atsakau. Taip. Reiškia, aš paklausiau, ką pasakė žodis į žodin mūsų Kubilius. Tai palaukit. Jūs Kubilių, Kubiliaus interpretaciją paimat už pagrindą. Jūs, taigi, arba jūs klausykit, neklausot, ką aš sakau, arba piktybiškai išverčiat tą, ką sakau. Man labiau patinka antras variantas. Jūsgi man nedavėt pasakyti. Aš bandžiau surast, kadangi tuo metu neradau, paskui jau man nenuoja, bet aš bandžiau surast padarumo grūdą ir jeigu gerai prisiminsit, ką aš tik ką pasakiau, tik ką, aš pasakiau, galimas daiktas, galima galbūt daryti prielaidą, kad Amerikos žvalgybos su Rusijos žvalgybos kažkaip tai bandė ant paskutinių momentų kažką tai išvengti. Galbūt pasakiau, galima daryti prielaidą. O jūs pasakot, ne. Jūs kalbėjot apie supuvusi ten kažkokią beždžionę ir supuvusius vakarus. Kalbėjot. O, Rūta, žinot, labai nesaldu, kada tokio lygio žurnalistė kaip jūs meluoja tiesiai žiūrovom. Aš pasakiau, aš tada pacituosiu, pas mane su atmintim viskas gerai. Aš tada jums pasakiau, kad buvo, reiškia, toks susitikimas ir pasakiau, kad galbūt buvo bandoma tai kas iš tai kažką tai išvengt, reiškia, karo ir tarbiau. Į ką man buvo atreaguota? Apie tai, kad ne, kad buvo susitarta, ne jūsų žodžiai, kad ne. Bus, gerbiam profesorius, kad bus apsiribota tik tai Ukraina. Ir aš sakau, du, jeigu taip, tai tada atleiskit. Taip, kad nereikia, reiškia, man apie supuvusi. Aš aiškiai bandžiau taip, dar... Taip ir buvo parašyta tam straipsnį, kad buvo susiaurintas konfliktas. Nu, tai reiškia labai blogai. Kodėl? Jūs pataisėt mane ir aš tada reaguodamas jūs pasakiau labai blogai. Jeigu kodėl tai yra blogai, kad, Amerikos, Baltijos šalis, mes dabar Baidenas paminėjo savo todėl, kalboj. Todėl, kad Jungtinės Amerikos valstijos leido Rusam užpult Ukrainą pagal jūsų interpretaciją to straipsnio. Ne, kodėl, ne? Kaip tai leido? Jie nu, negalėjo tai... sustabdyti, jie tiesiog lokalizavo derybose. Bet reiškia, sutiko su to, kad puls. A to veiksmė nepadarė. O ką tai kaip turėjo daryti? Nu, iš kur aš žinau? O dabar Izraelis turi pulti Gazą dėl to, kad reikia... Izraelis yra visai atskira istorija, reiškia, yra, jeigu norit, galime apie Izraelį mano matymą, apie mano manymą pažiūrėti, bet kaip matot, Izraelis sustojo. Bet žiūrėk, jo, taip, sustojo. Šiam momentui yra sustojęs. Tai va todėl, kad su juo yra derimasi dėl lokalizavimo visokio dalyko. Taip tą patį darė, kaip suprantu, pagal Arkino straipsnį. Jo, o jum netrodo?
ar jums netrodo, reiškia, kad Prancūzijoje, Vokietijoje, šalia dar yra Turkija, yra toks didelis musulmonų diasporos, kad jos irgi padėjo tai sabdyti. Taip. Taip, kad čia, žinot, labai sudėtingi klausimai. Tai tada gaunasi, kad ačiū Jungtiniam Amerikos valstijom, kad apribojo Ukrainos sudaužimą tik Ukrainą. Vėlgi grįžtų prie savo įsitikinimo, kad Rusijoje nebepročiai sėdi. Ir manyt, kad ten sėdi vieni bepročiai, yra labai didelis nusikaltimas, todėl kad jeigu tu priešininkas skaitai bepročių, jums bet kuris, beje, Butkevičius neseniai kalbėjo su generolu Sergijum Krivonosu, tai jo, va, tai jisai, reiškia, man net buvo malonu sakyti. Tai jį pasirodo irgi taip mokė visą gyvenimą, turbūt vienose mokyklose, kad jeigu tu neįvertinai priešo, tai tu jau pralošį gali net nepradėti. Tai vat mes labai vienodai, ir beje, tą moko ir NATO koledžiuose, ir rytų koledžiuose. Kokiuose? Tai, kariniuose. Reiškia, tai va, tai nes aš baigiau, kaip žinot, ir ten, ir ten. Jeigu nežinojo, tai galiu pasakyti, baigiau Frūzijos karo akademiją ir NATO gynybos koledžiai baigiau. Tai va, bet esmė ne tame, kas ką baigė. Esmė yra tame, reiškia, kad aš sakiau nuo pat pradžių, kad aš nematau realių priežasčių Rusijai, kurioje irgi taip pat sėdi ir taip įsivaizduoju ir svarsto, gins, negins, suveiks penktas straipsnis, suveiks. Mes nesam patys per savę valstybę. Mes esam NATO aljanso narys. Ir užpult Lietuvos nėra įmanoma. Yra įmanoma tik tai užpult NATO. Kitaip nesigauna. Tai čia tai, yra... Tai, o čia yra ir tada, tai jūs norit pasakyti, kad rusai organizuodami tą polimą į Ukrainą, kurį beje ten daug yra niuansų su to, nes atkreipkite dėmesį, pirmoji fazijai tame tarpe ir aš ir labai praktiškai 99,9% ekspertų prašovė. Reiškia, pirmoji Ukrainos karo fazijai ir akivaizdu kodėl. Bet kad rusai planuodami, tai norit pasakyti, kad jie planuoja kartu ir Baltijos valstybės, tai yra pult NATO. Aš jums tik tai citavau Putino tekstą. Tai aš jums ir atsakiau. O jūs tik komentavote. Aš atsakiau, kad Putinas ir Rusija suklydo. Yra ne ant tiek, kas suklydo. Nu, Putinas sakė, kad ir Baltijos šalys. Gerai, Putinas ką sakė, tai yra jo reikalas. Bet paskui buvo komentarai tos pačios Rusijos apie puolamą ginkluotę. Tai galima ten tos dokumentus pavardyti, netgi jeigu ir nebuvo tų komentarų. Tai palaukit. Aš dar kartą sakau, aš nematau prielaidų Rusijai, pult aljansą. Tai dar kartą sakau, kad nes blogai daug ekspertų tą patį sako. Daug blogai išgirdo. Tai reiškia Lietuvai bijotis Rusijos neverta. Kadangi mes esam aljanso tai reikia nariai. Grįžti, tai o kodėl jūs... O santykius atstatinėti reikia, toliau, kad nereikia daryti provokacijos, kaip atsiminkit, reiškia, kada, aš mano klausimas buvo... Tai atsakiau jums, ką aš galiu. Kada? Kada tik tai atsiranda galimybės, kada atsiranda galimybių langas, jisai atsiranda, reiškia, pavyzdžiui, Lietuvai atsirado galimybių langas, mes papuolėme NATO, o Ukraina nesuspėjo. Čia yra prioritetas. Jūsų kaip prezidento atstatyti santykius, harmonizuoti santykius su Rusija. Mano kaip prezidento santykį prioritetas yra imtis visų įmanomų ir neįmanomų veiksmų tam, kad užtikrint saugumą ir normalų gyvenimą be rizikos karo veiksmų Lietuvoje. O tokie yra mano principai. Ir pirmas dalykas, kas bus padaryta, tai jeigu tokios diskusijos prasidės Seime, apie mūsų kontingentą mokomojo, išminuotojo ir kokio kito siuntimo į Ukrainą, tai aš kaip prezidentas jį vetuosiu. Ir man ačiū jums už tai. Aiškiau nėra. Bus, jeigu jūs jį vetuosit. Ačiū jums labai. Ačiū. Aš tikiuosi, kad jūs pasakykit, kad jūs ateisit dar kartą. Ateisiu, Rūta, ateisiu, tik tai biskį kitai pasiruošęs. Aš atėjau pas draugą, o atvirai kalbant, dabar taip negalvoju. Mes kai nebuvom draugai. Kada mes buvom draugai? Bičiuliai. Nu, gerai. Niekada. Oh. Jūs visą laiką ateidavot kaip politikas, kaip ekspertas. Kaip niekada kaip... nebuvo politikas. Tik tai dabar. Jūs kandidatavot. Aš norėčiau paklausti. Tai viskas yra tvarkoje. Ateisiu, pakvieskit, reiškia, pasiruošiu truputį griežčiau, reiškia, bet atleiskit. Atėjot nepasiruošęs, nes galvojot, kad labai gerai, ne, aš labai gerai atėjau pasiruošęs, tiesiog vat keista. Man susidarė toks įspūdis, kad jūs turėjot labai
aišku tikslą šitoj laidoj, jūs jį galimai... Atskleisti siekit. Kandidatą į prezidentus. Va, vienintelis tikslas. Suteikti jums galimybę atsiskleisti. Aš žiūrėjau jūsų laidas ir su kitais kandidatais. Ir ten truputį kitai buvo. Nu, nesvarbu. Niekas manęs nepuldinėjo. Aš tikrai atsiprašau, jeigu kaip nu, tarpsime, jūsų atakos ne, nu, tai buvo... Tu man neatsakykite klausimą. Aš nesakiau jums tu. Atsiprašau, jūs. Tai gerai, čia pat pasitaisiau. Jūs apie tą NATO referendumą dar pasiminkite, reiškia, nes ašgi pasitaisiau tiesiai toj laidoj. Ir dabar reiškia, pasitaisiau, kad jūs. Aš jums atsakau į klausimą, jūs sakot atsakyti į klausimą, aš sakau, aš atsakau į klausimą, neatsakyti į klausimą. Ar pasiūsi ambasadorių iš šitų? Nu, tai, aš nesakiau taip. Nu, maždaug panašiai. Nebuvo tokio klausimo, jūs tiesiog pats savo klausėte. Pas mus įdomi laida buvo, mano manimo. Jeigu būsiu pakviestas dar tikrai, neabejokit, ateisiu. Aš ne tas žmogus, kuris bėga nuo sunkumų. Jisai nebus lengvesnis tas pokalbis. Ką jūs sakot, reiškia? Nu, tai ką padarysi dabar? Bet jūs pasiruošite. Aš ir dabar pasiruošite, gal psichologiškai nebuvau. Aš nemačiau nei vieno klausimą, kurį aš jums neatsakiau, beje. Nemačiau tų skeletų, reiškia, turai kalbant. Reiškia, nepamačiau to, ko, kitaip gant, nepamačiau nieko, ko, ko mūsų Lietuvos žmonės apie mane iki to nebūtų girdėję. Tik tai galbūt pateikta buvo tam tikroje šviesoje, nu, bet čia jūsų kaip žurnalistas teisė. Kokie šviesoje? Jūs pasižiūrės. Labai ačiū jums, kad, ačiū. Kad buvote. Labai ačiū už pamokas, už visą auklėjimą, kurį jūs, taip, nes žurnalistus reikia auklėti. Nes jie rupužės nesielgia taip, kaip turi elgtis. Ir generolus, žurnalistas reikia. Prie generolo. Jo, ir ramiai sėdėti. Generolus irgi reikia auklėti, nes jie kartais nepasiduoda žurnalistų provokacijom. Nu, tai čia taip būna. Provokacijų nebuvo, jūs jas išvelgėte, vadinasi, kažkas tai ten... Auklėjimo irgi nebuvo, jums tai pasivaideno, reiškia, bet tu reiškia, kažkas tai netaip su gerai, labai malonu, generolio. Ačiū labai, profesoriau, buvo labai smagu. Ačiū žiūrovams, pasidalinkite šito įrašu, jūs gausiai žiūrėjote šitą laidą, jos bus nuo šiol tik tai tokios. Iki.